Nes anksčiau sakydavo, išsiskiria, nesutapo charakteriu. Tai čia švelniai pasakė, mane mušė. Reiškia, kad mūsų tėvai išsiskirtų, reikėjo jau labai daug. Gerai. Pas juos yra kultūra, jie gali tai pasakyti, bet jie nepriima to kaip konflikto. Kadangi lietuviai mes nesam tokie, tai pas mus kiekvienas balso pakelimas, jisai bus kaip kelimas. Gal visuomenė yra tiesiog labai maža, palyginus su kokia Amerika ar UK, dėl to galbūt tai yra baime, kad jeigu aš pasirinksiu kažkokią tai kryptį, tai aš tiesiog sumažinsiu savo auditoriją iki tiek, kad gal po to... Taip, bet aš matau, kaip ir yra daug žmonių, kurie turi savo tvirtas nuomonės ir nebūtinai psichoterapeutai, bet tiesiog... Noriu jūs trumpai atitraukti nuo pokalbio ir paprašyti 3 dalykų, kurie jums nieko nekainuos. Uždėti laiką, paspausti mygtuką prenumeruoti ir jeigu jums nesunku, tiesiog palikti komentare bent jau širdutę, nes tai padės šiam video pakilti reitinguose. Ačiū jums labai. Taip, aš apie tai ir kalbėjau, kad, pavyzdžiui, įsijungi užsienį, ateina koks nors tenai cyber, ten koks nors hakeris. Ir jisai ten tvirtos nuomonės, kad yra prieš ten kokią pedofiliją ir dark webą. Ir jisai vat ateina ir jisai viską tiesiai šviesiai pasakoja, ką valdžia ne taip daro, taip toliau. Pas mus bijo, nes nenori kažkodėl. Sako, aš sakau, net turiu vieną žmogų, kuris galėtų ateiti. Sakau, žiūrėk, mes pakeisim balsą, uždėsim kaukę, aprengsim tave, kad nieko nesimatytų. Sakau, tiesiog ateik, tu tokios informacijos turi. Sakau, nieks nesupras, kad ne ir viskas. Ir pas mus tikrai kažkaip tai labai dar sunkiai, bet jau atsiranda po truputį. Yra sunku, nes visuomenė yra. Mes turim gyventi tą visuomenį, kurioje mes kažką pasakysim ir tą visuomenį atsimins. Mes kaip matom, kaip vyksta su žinomesniais žmonėmis, kur ten, kaip ir patys pasakoja, kad Discordose tiesiog tu nusiperski ir iš karto bus paprašyta, kad kokio kvapo ir ką valgė prieš tai. Tai čia ir yra ta turbūt problema, kad mažytė mūsų visuomenė, tokia glaudi, paskolos greitai sklinda ir dėl to labai jau ten turėti savo nuomonę sunku. Bet net į tokiu atveju yra pilna žmonių, kuri savo kraštutinę nuomonę ir jie skelbia ir nebijo skelbti. Ir jie yra priimami ir viskas yra tvarkoj, nes tai yra laisva. Mes esame laisva visuomenė, laisva šalis. Tai tiesiog bus, kad apkalbėjęs, bet tai čia ir atsiranda, ar aš bijau, kad mane apkalbėjęs ar ne. Nes šiaip tai nieko blogo kito daugiau nepadarys. Ar aš tikiu savo tiesą, kurią sakau ir galiu ją atstovėti? Jo, ar ne? Kiek aš to stuburo turiu, kad ją atstovėti? Jo, čia kiek aš drąsus. Aš bijau, bet vis tiek sakau, nes man yra svarbi ta tiesa. Čia yra ne vienareikšmiškas toks momentas, kai kada yra arogancija labai stipriai tada pasireiškia, nes aš tikiu savo ir nieks kitas yra neteisus. Tik aš teisus. Ir tada vėlgi, ar čia tokius kaip stoicizmas, ne? Ne, čia daugiau yra toksai... Ne, stoikai jie labai protingi žmonės iš dalies. Jeigu jie turi savo nuomonę, jie gali ją pareikšti, bet jeigu kažkas kitas ateina argumentuoja nuomonę, jie nepuls ginti savo nuomonės vien tik dėl to, kad jie... Pripažins, kad jie neteisūs. Taip, čia stoicizmas yra tiesiog filosofinė kryptis iš dalies tokia ir gal net kartais ir gyvenimo būdo. Šiuo metu patampa, nes vėl grįžta ten labai stipriai iš tų praeitų laikų, nes daug garsių žmonių kaip ir dalinasi, kad vis dėlto, stoikų tas, vis dėlto tai reiktų žiūrėti, kad kaip filosofinė, tokia kaip kryptis, tai jų judėjimas visai padeda žmonėm gyventi. Tai yra labai aiškus taisyklės, ką ten reikia daryti, bet tai gyvenimas pagal vertybės kažkokios. Ir viskas, tai čia ar tada reikia ginti ten trūks plyštas vertybės, koks man skirtumas, ar kažkam įdomu ar neįdomu, aš gyvenu pagal tas vertybės ir man reikia dabar kitiem aiškinti, kaip čia kas vyksta, ne. Jeigu taip visi galvotų, kaip tu, Dainiau, kad va taip paprastai, kad apie save, ne apie kitus, tai aš manau, kad labai viskas būtų pasauliu gerai, nes pas mus labai dažnai mes kartais matai, kaip žmogus jau nebeteisus, bet jis vis tiek bando savo net netiesą įtikinti ir įrodyti, nes jisai nenori nusileisti ir pasirodyti silpnas. Ką padarys? Tikslas yra, kad mes daugiau žiūrėtumėm apie save ir į save per tą prizmę, kad aš gyvenu taip, kaip aš noriu gyventi ir tai neperžengia kitų žmonių laisvės. Ir viskas. Ir to ir užtenka. Nebūtina ten... aš gyvenu kažkaip ir man dabar reikės visiems aiškinti, kad va taip gyventi kaip aš yra teisingiausias būdas. gal ir teisingiausias, bet aš galiu to dalintis, bet man nebūtina aiškinti kiekvienam žiekvą ir rodyti pirštu, va čia, va taip gyventi reikia. Taip. Tai va šita dalis, man atrodo, labai svarbi, nes mes vis dar mažiau fanatiškumo. Taip, tas toksai, mes turim tą labai kažkaip ganėtinai stipriai. Kiekviena kryptis vis nori apginti, aš geriausias. Mhm. Nu gal, bet aš gal ir atrasiu tavo kryptį kada nors, bet šiuo metu aš nesu pasirengęs arba man nedaina, nu toks vat. Kažkaip su Petersonu buvo ginčas YouTube'e, moteris sako, jūs vat esat prieš tos tokius globalius čia pokyčius ir taip toliau, sako, aš nesu prieš, bet jūs labai kalbate apie globalius dalykus, kuriuos labai ilgai reikia keisti, sako, bet ką jūs kaip asmuo darote. Ir mergina tokia sugumo sako, tai va būtent jūs turite nuo savęs pradėti ir kai jūs einat gatve ir pamatot šiukšliai, pakelkit, kai jūs darote tą, padarykit, sako, kiek jūs per dieną to padarote. Tai kai jūs nuo savęs pradėsit ir tokių bus 10, 20, 30 ir užkrėsti vieni kitus, automatiškai pokyčiai ir prasidės. Bet jeigu jūs tik kalbėsite ir prieštarausite ir sakysite, kad reikia daryti kažką, tai bet ar pats nedarot ar darot, tai va čia va svarbiausia yra, kad nuo savęs reikia pradėti. Jo, tai vis, tame viskas tvarkoja. Tiesiog, kad mes turim nepriimti viską, ką Petersonas sako, kaip gryna tiesa. Nes tiesiog, nu, kada jeigu viską imsim už gryną pinigą, tai tada ir kitais dalykais patikėsim. Bet va čia yra tas momentas, kad net ir labai žymūs žmonės, labai gerbtini žmonės, jie turi savo nuomonę ir vienose vietose mes galim sutikti su tą nuomonę, su kitose vietose nebūtina sutikti. Ir tai yra visiškai normalu. Mums gali patikti kažkas, ką jisai pasakoja, bet nepatikti visiškai kitas dalykas. Ir tai nėra kažkas priešpriešos. Ir mes kažkaip ir turėtumėm tą priimti, nes dabar yra taip, kad ir pats Petersonas yra nususkaldęs tą iš dalies visuomenę. Jis ne pats, aišku, tą padarė, bet tiesiog, kad jis turi savo nuomonę ir kažkas jį kritikuoja už tai, ką jis pasakęs apie ten Ukrainos karą, ten rusų ten tautinius kažkokius palikimus ar dar kažką. Ir tada viskas, ką jis pasakė, yra prilyginama tam ir staiga viskas yra neteisinga. Nes atrodo, bet gal jis kažką yra dar, nu, pasako kažką, kas verčia susimastyti, pagalvoti arba gal čia yra tiesos kažkuriuose mintise jo, bet kadangi mes prieštaravom jo vienai minčiai, reiškia, mes norim prieštarauti viskam. Kas yra jau tada... Tai mes jau prieštaravom ne minčiai, o prieštaravom žmogui. Taip, jau tada viskam, ką jis ir pasakys, ir patį žmogų mes irgi norim cancelinti ir sakyti, viskas, baigiam. Pasakėjai vieną klaidą, viskas. Ir tas, va, ta cancel kultūra, kur dar bent jau reikia džiaugtis, kad pas mus dar nėra tokia didelė, nu, nėra tokia jau smarkiai įsivyravosi, kad už kiekvieną klaidą mes taiga sakom, viskas čia... Jau tokia 20 metų jau... žmogaus darbus nurašom, taip, nes padarė vieną klaidą. Taip. Tai va šitas, ačiū Dievui, dar kol kas to neturime ir tikėkimės, kad neturėsime, nes mes esam tokiam, visą laiką tokiam vidury tarp rytų ir vakarų ir pas mus yra tas, kad man atrodo, netaip stipriai įsigali visos naujovės, nes jos apsišlifuoja. Mes padarome iš jų savo tokį variantą kažkokią išvadą. Ir tada sakom, nu gerai, mums taip tiks. Tai ačiū Dainiau, kad atėjai pas mane į laidą. Mes taip labai, labai gražiai įsivažiavome į mūsų temą, šiokią tokią jau užuomeną davėme. Ir šiandien aš pakviečiau tave pakalbėti apie toksiškus santykius. Esate jauni kūrėjai, influenceriai, o gal verslas ir norite pradėti kurti savo laidą. Tam yra puikia vieta – studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalia, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video, visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums tai reikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame recordinvilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. Labai dažnai girdime žiniasklaidoj, internete, socialiniai medijoje išsilaisvinau iš toksiškų santykių ir tai tapo kaip trendas dabar. Ir anksčiau kažkokia tai buvo kitos priežastys įsiskirti, dabar tapo vienintelė priežastis, tai kad aš buvau toksiškose santykiuose, mano partneris toksiškas, toksiški žmonės ir taip toliau. Tai dabar tapo, tai yra trendas, tai va sužinosim, ar tai yra trendas, ar visgi to toksiškumo yra ženkliai daugiau dabar negu buvo anksčiau ir kas tai iš esmės yra. Tai gal ir pradėkime. Kas yra toksiškumas? Kaip tai suprasti, kaip savoka, nes daugelis jau bet ką vadina toksiškumu, bet pati savoka, ką jinai reiškia? Turbūt labai paprastai išversti yra toksiškas yra nuodingas, tai yra nuodingi kažkokie santykiai, arba kai mes irgi vėl sakom toksiškas žmogus, tai ne visai teisingai, aš nenorėčiau taip pasakyti, nes visi žmonės yra geri, jų tik tai elgesiai yra blogi. Tai va, čia yra tas toksiškas elgesys yra. Nes pats toksiškas žmogus, jis nėra iš savęs toksiškas, jis tiesiog elgesi taip. Ir faktas, kad kai kurie elgesi labiau toksiškai negu kad kiti. Ir tada jau, kai jis vos ne kiekvieną dieną daro tokius veiksmus, kurie prilyginami toksiškumui, tada jis sako, tai čia toksiškas žmogus. Bet tai yra daugiau, jeigu kalbant apie santykius, tai yra santykiai, kuriuose žmogus yra menkinamas visokiais būdais, kokiais tik tai įmanoma. Tai yra menkinamas, mažinamas, kritikuojamas stipriai, bet jau neadekvačiai. Bandama jį sužlugdyti, nepalaikymas didelis. Tai yra daug tokių elgesių, kurie pasako, kad aš esu labai blogas žmogus. Aš, jeigu įsivaizduokim, čia mano partneris, aš grįžtu namo ir sakau, kaip man sekis, papasakoju, kaip man sekis ir sako man, kad čia tavo, tai čia iš vis kažkoks šūdas, čia ką tu man papasakoji. Pas mane tai buvo problemos, čia tu tai čia iš vis, koks čia tavo darbas, iš vis net darbų negalim laikyti. Ir toks menkinimas kažkoks, tai smugdymas, tai čia yra toksiškas elgesys ir toksiški santykiai, kuriuose žmogus pasijunta kaip, kažkoks defektuotas, toks tai sulaužytas, pasitikėjimas, savivertė labai stipriai nukrenta, nes ilgą laiką tas žmogus pradeda tikėti. Nes jeigu jam sako artimiausias žmogus, taip, tai gal čia yra kažkokia tiesa. Bet nėra ten tos tiesos. Galima pasakyti tą patį ir kitais žodžiais ir nesukelti didelių ten emocinių duobių. Ten, jeigu kažką žmogus blogai padarė, tai nebūna sakyti, kad tu nevykėlis. Galima pasakyti, aš manau, kad šitą galima buvo daryti kitaip. Ir net ir toks pasakymas, aš manau, kad šitą galima daryti kitaip, jeigu kartosi ten 100 kartų, tai irgi jau patampa, palau, tai iš ko nors aš vis gerai darau. Jeigu tu man pradedi savim abejoti. Taip, nes tu tik man vis kritiką, vis kažkas klaidas parodai, tai reiškia, aš nieko gero nedarau. Ir taip žmonės pradeda savim abejoti ir galimai, tada jie nenori iš tų santykių, nes jie netiki, kad gali atrasti kažką kito geresnio. Iš čia atrodo, čia yra jau geriausias galbūt, nors tai yra labai žlugdantis santykis. Matthew Frey yra rašęs savo knygoje, kad geri žmonės gali būti blogi santykiuose. Taip, mes visi esam geri žmonės. Ar tai turime omeny, jog tas toksiškumas susiformuoja kažkokiai partnerystėj, kad tu iš esmės esi įtakotas savo partnerio ir tampi toksišką santykyje? Tai netinkama sinergija, ar kaip tai atsitinka, jeigu geras žmogus iš esmės, visi mes geri žmonės, bet mūsų elgesys gali skirtis. Bet, pavyzdžiui, santykyje atsiveria tos blogiausios savybės, kurios tampa labai toksiškos tam santykiui. Ar tai yra ta tokia sinergija tarp dviejų žmonių? Ir taip ir ne. Taip pat nėra vieno atsakymo šitoje vietoje, nes yra iš dalies yra, kad kitas žmogus daro įtaką, tai reiškia taip, kaip jisai reaguoja tada į tą toksinį elgesį, tai kaip jis reaguoja į kritiką, ką jisai sako, kaip jis įbrėžia ribą, ar jisai nebrėžia tos ribos. Tai va, su žemesnės savivertės žmonėmis taip atsitinka, kad jie nelabai brėžia ribą, jie kažkaip sutinka lygtis arba priešinasi, bet tas priešinimas jis būna toks dalinis priešinamis, toks, tu čia visą laiką mane kritikuoji. Ir viskas, ir daugiau nieko nepasako. Nepasako, kad nustok, nedaryk, jeigu tu taip toliau darysi, tai čia bus kažkokios pasiekmes. Tai va, šita dalis yra labai svarbi, nes taip žmonės, kurie ateina į tą toksinį santykį, jie iš dalies ir po to palaiko tą toksiškumą, to santykio. Patys, kurie kenčia. Taip. Bet čia yra vėlgi, tai nėra aukos kaltinimas. Čia reikia labai aiškiai suprasti, kad kažkas klausydamas sakys, tai čia dabar aš kaltas, kad tam santykėje esu toks ir kad čia kitas mano partneris dabar mane šitaip veikia. Ne, bet tai yra tiesiog, kad ta sąveika vis dėlto jinai vyksta. Nes įsivaizduokim, kad jeigu aš pasakysiu, kad ne, taip elgtis negalima. Aš, jeigu taip darysiu, aš nematau prasmės būti šitame santykėje. Tai tada gali keistis. Taip prasme, gali arba žmogus priimti, kad, gal aš kažką blogai darau. Gal iš tikrųjų gal čia per daug aš kritikuoju, gal aš Arba gali sakyti, nu, okei, nu, tai nenori, nebūk tada, jeigu nepatinku aš. Ir tada žmogus sako, okei, aš nebūsiu, nes, nu, man toks santykis netinka. Tai va šitoj vietoj yra ta sąveika, nes aš kaip ir sutinku su tokiu poveikiu, bet tai nereiškia, kad aš esu dėl to kaltas. Nu, nes tai yra daug dalykų, kurias aš atsinešiu iš praeities, gali būti, kad aš mačiau tokius santykius šeimoje ir dėl to man tie santykiai atrodo kaip ir normalūs. Aš kitokio pavyzdžio nemačiau ir staiga aš matau tokį vėl pavyzdį, kaip ir okei. Yra dar tas momentas, kur yra, atskirkim tą tokią emocinį buvimą ir tada logišką mąstymą. Nes žmonės kartais tikrai pastebė logiškai, kad nu, čia yra daug raudonų vėliavų ir kad per daug kritikuoja. Nu, kad čia kažkaip, tai čia vat, viešai dar kažką pasakė apie mano kažkokius trūkumus, tipo, o kam čia reikėjo tą sakyti. Ir lygis kaip ir supranta, kad vat, taip elgiasi ir čia ne visai gerai, bet emociškai labai nori būti. Tai yra, nu, labai traukia tas kitas asmo. Tai va čia yra šiaip vienas iš spastų, kur tikrai ne vienas patenka. Nes auka iš dalies, jinai jau atėjusi iš šeimos, kuriame buvo tas toksiškas santykis, galėjo būti mama, tėtis, galėjo būti smurtaujantys santykiai tarp tėvų, ar matė, kaip ten, nežinau, tėvas smurtavo prieš mamą, ar mama smurtavo prieš tėvą. Ir tame augo, ir tai sukuria tokį namų būvį. Ir tada jis patenka į santykį, kuriuo tas kartojasi. Supranta, kad čia negerai. Bet tai taip saugu atrodo. Mes vadinam tai saugumas nesaugume. Artima labai atrodo. Taip, tai yra toks atrodo, tai, bet tai pažįstama. Ant tie pažįstama, kad kaip ir visai norisi čia būti. Nors logiškai tai supranta, kad čia didelė problema. Bet tai dabar aš, ką girdžiu, Dainiau, mes dažnai girdime, kad merginos ieško blogų berniukų. Mhm. Tai išeina taip, kad bet vėliau jos nukenčia nuo jų ir tada jau ieško gerių berniukų. Bet pirma, tai aišku, žavė tie blogi bad boys. Taip. Tai išeina taip, kad tos merginos moteris yra atėjusi iš tokių šeimų, kur matė tokį santykį šeimoje ir dėl to jas traukia tokie vyrai. Tai jeigu mes jau taip dažnai apie tai girdime, kad moteris traukia blogi berniukai, vos tai nėra absoliutinama, nes geri vyrukai niekam nereikalingi, net apie tai knygos yra rašomas, tai kad daug šeimų yra būtent tokiame santykyje? Dėja. Tai taip, šiaip tai yra statistika, tai nelabai faina yra. O tai kokia statistika, net įdomu papasakoti. Tai jeigu mes žiūrim, vėl mes neturim tokio, vat, nėra, nu, tokio, nėra statistikos toksiško santykio. Nėra tokios statistikos, bet yra... Kas... Bet gal yra pagal ką vertint galima. Jo, tai yra tada apie psichologinį smurtą mes kalbame. Nes toksiški santykiai iš dalies prilygsta psichologiniam smurtui. Nors tai ne visą laiką gali būti tolygus, bet pagal apibrėžimą tai yra tas pats. Tai yra tiesioginis kito žmogaus menkinimas arba kažko nedarimas tam, kad jam būtų blogiau. Tai yra psichologinis smurtas. Nesvarbu, ar tai bus artimame santykyje, artimoje aplinkoje, ar tai bus darbe, ar tai bus mokykloje. Mokykloje mes tai vadinam patyčiomis, ne? Suaugus tai vadinam psichologiniu smurtu. Nu, tiesiog tas pats realiai, bet čia... Kiti terminai. Taip, čia tiesiog kiti terminai. Apie tą patį. Tai ta statistika šiaip yra labai sunki, nes yra apie, dabar galvoju, 2 iš 5 moteris patiria tą, nu, psichologinį smurtą. Ir vyrų yra patiriančius tikrai irgi tą psichologinį smurtą. Tai va, ten skirtingai skaičiavimais, ten kur yra psichologinis, kur yra fizinis smurtas, nes mes fiksuojam realiai. Tai yra va, realus faktas užfiksuotas, tai tik fizinio smurto. Tai yra apie ten, dabar man atrodo, aš paskutinės statistikos nemačiau, bet 17 metais buvo apie 40 000 per metus. Tai yra, nu, fizinio smurto artimoje aplinkoje. Tai čia yra, nu, ne tai, kad šiaip fizinius, bet artimoje aplinkoje. Tada, kadangi psichologinis smurtas yra vėlgi apibrėžtas baudžiamajam kodekse ne visai taip, kaip mes apibrėžim toksiškus santykius, tada yra tik tai kai kurie dalykai ten... Laisvės ribojimas, ten galbūt vertimas daryti abortą, vertimas mylėtis, kur artimoje aplinkoje tai yra vėlgi. Tai tie tokie yra apibriežti, bet ten kiti, kur ten kritikavimas, pastovus menkinimas, jų nėra apibriežti. Ir tada mes galim sakyti, kad tai čia tikriausiai yra daug daugiau, tas skaičius daug didesnis. Ir kai vykdomas apklausos, tai vėlgi žmonės sako, kad tikrai daug žmonių patiria. Tarsi, ten yra tas skaičius apie dabar galvoju, yra kai kada iki 5-6%, kad per gyvenimą yra patyrę psichologinio smurto. Tai reiškia, kad tai nėra vien tik tai partnerystė, bet tai gali būti nuo vaikystės iki suaugusio, kad bent per gyvenimą apie 60% žmonių yra patyrę psichologinį smurtą. Kas yra, čia yra milžiniški skaičiai. Milžiniški. Tai prasme, 60% žmonių, tai čia yra... Kas antras. Taip. Daugiau negu kas antras. Tai čia yra, bent kažkuriuo gyvenimo etapu tą yra patyrę. Kažkas mokykloje patyrė, kažkas su tėvais patyrė, kažkas jau ten su partneriais patyrė, ar universitete patyrė iš dėstytojų, ar tada iš darbovietės vėl. Tai yra didelis spektras. Mhm. Tai dabar kaip sugrįžti ir atsakyti, kiek yra tų toksiškų santykių, koks tas procentas, jis yra didesnis negu kad mes galvojame. Nes nėra kaip patikrinti. Nėra kaip patikrinti. Ir dabar vėlgi, kai mes apie tai daug kalbame, tada atrodo, kad čia trendas, čia turbūt čia visi tiek daug jų yra. Jų yra daug, bet kalba tai nebūtinai tie, kurie patiria. Nes mes tiesiog patiriam, kaip čia, nebūtinai, kad patiriam, pavyzdžiui, psichologai kalba apie tai, nes apie tai reikia kalbėti, nes žmonės tiesiog traumuojasi, jie po to sunkiai labai jaučiasi. Man dar, žinai, labai įdomu, jeigu mes jau prakalbam apie trendą, kiek tai tampa jau populiaru, nes anksčiau sakydavo, išsiskiria, nesutapo charakteriai. Dabar? Tai čia švelniai pasakė, mane mušė. Čia švelnus pasakymas, mane mušė. Nes anksčiau išsiskirti su nesutapusiais, tai tarsi mūsų tėvai neįsiskirdavo realiai. Tai reiškia, kad mūsų tėvai išsiskirtų, tai reikėjo jau labai daug. Gerai, tai dabar tiesiog visuomenė tapo drąsesnė. Taip, taip. Ok, tai ar nėra taip, kad po tuo toksiškumu jau slypi ir kiti kažkokie, tai, ta prasme, žmonės nebenori jau aiškintis, skiriasi, tarkim, palieka vyrukas ar mergina savo partnerį ir reikia kažkaip save pateisinti. Galbūt pats išdavė, ane? Bet reikia kažkaip pateisinti ir dažniausiai visi nori save pateisinti, kad ir kaltasis. Ir tada, kiek beskaitai visur, pabėgu iš toksiškų santykių. Net neapibrėžia kas tai, bet pabėgu iš toksišką santykių. Man tiesiog tas stebina, kad šitas terminas tapo toksai, žinai, kaip jau vartojimas bet kokiose situacijose. Bet ką aš pastebiu, kad ar tai yra ta priežastis, jog vyrai mažiau apie tai kalba, bet kiek žiniasklaidą matom, dažniausiai moterys tai deklaruoja. Tai ar statistiškai vyrai mažiau nukenčia, ar tiesiog jie apie tai nekalba? Ar tai yra tiesiog vyrų problema, kad jie yra toksiški santykiuose ir savo moteris kritikuoja ir verčia jaustis blogai tam santykyje? Tai čia mums reikia žiūrėti labai į tą burbulą, kuriame mes esame. Statistiškai moteris patiria labiau tą. Mhm. Statistiškai vyrai yra didesni agresoriai. Statistiškai. Dėl užfiksuojimų visų tų... O koks tas skirtumas yra? Labai didelis. Didžiulis, taip. Tarsime, pagal ten, kiek yra nukentėjusių, tiek, man atrodo, jeigu fizinio smurto. Čia apie fizinio. Bet... Jo, nes psichologinis sudėtinga paskaičiuoti. Emocinės. Nes jo, jis daromas tik tai tyrimų metu. Tai yra apklausų metu. Nes nėra kaip... Nes aš žiūrėjau vieną statistiką, tai per metus ten gal 170 tik tai psichologinio smurto apraiškų dėl jų kreiptasi. Čia atrodo, bet fizinio smurto tai ten buvo 10 kart daugiau, ar dar daugiau ten. Tai reiškia, pala, kad iki fizinio smurto prieiti, psichologinis smurtas vis tiek bus. Be abejo, kartais tai būna tiesiog impulsyvus kažkoks tai elgesys, ten tiesiog susipyko, sukonfliktavo ir niekada nebuvo smurtavęs žmogus, bet tiesiog ten įvyko kažkas tai ir jis nesusilaikė toje vietoje ir vieną kartą ten pasmurtavo. Ir jis tą supranta. Ir tai jam galbūt jis tada ir kankinasi dėl to, ir jam yra sunku dėl to, jis gailisi, kad taip atsitiko, bet tiesiog nesuvaldė savo ten nervų, taip liaudiškai sakant. Tai kiek ten tokių atvejų yra, vėlgi mes nežinom. Tarsi, nes aš manau, kad vis tiek ateinant iki fizinio smurto, dar turi būti ir psichologinis smurtas. Ganėtinai ilgai turbūt. Jo, atmetus tos tokius impulsyvius, kur vieną kartą įvyksta per gyvenimą. Bet tada vėlgi klausimas, jeigu vieną kartą įvyko, mes nežinom, ar tai nesikartos. Čia irgi labai priklauso ir nuo partnerių, ir nuo tos situacijos. Niekas nežino, kaip ten bus. Nors kaip taisyklė visi čia kažkaip tai sako, nu, jei vieną kartą smurtavo, tai viskas tai jau reiškia, kad ir toliau smurtaus. Bet nebūtinai. Tarsme, tai gali būti emocijų reguliacijos problema ir tiesiog nu ant tiek buvo žmogus išsinervinęs, kad jisai tiesiog nesugebėjo suprasti, ką jisai daro. Jis norėjo pabaigti tą, vat, galbūt konfliktą kažkokį, tada jisai sudavė ir tipo, kaip ir baigėsi konfliktas, bet prasidėjo kitos problemos. Aš čia nenoriu teisinti, bet juk gali būti įvairių priežasčių, galbūt ten vyrui ar moteriai, sveikatos problemos, depresiniai požymiai, gal versle kažkas bankrutavo, ten, nežinau, tuo pačiu metu galbūt ten šeimoje kažkas netektis, kokia mama mirė ir daug Taip. Visko ir dar grįžus namo ant nervų kažkas tai važiuoja ir tiesiog tas protrūkis toksai, reikia įvertinti visas aplinkybės turbūt. Tai va čia yra du dalykai. Man tai yra vat, labai paprasta. Aš galiu suprasti, kodėl taip įvyko, bet aš nebūtinai turiu pateisinti. Taškas, čia mes turime atskirti tai. Jau mes galim suprasti, kad taip įvyko dėl eilės priežasčių. Bet koks fizinis smurtas yra nepateisinamas. Nu, prasme, jo tiesiog neturi būti, nes jisai kitam žmogui sukelia tiek fizinį skausmą, tiek tuo labiau tada keičiasi jo psichologinė būsena. Jis ne vis laik aišku, kaip ten, o tai čia dar kartosis ar nesikartosis. Ir jis tada nežinomybė tokį gyvena. Nepasitikėjimas. Taip, kada jam vėl pasitikėti. Va, kiek turi praeit laiko, kad kiek jis turi nesmurtautas žmogus, kad aš jau pasitikėčiau. Nu, vat, ir čia yra vat, ta dalis, kur nu, labai jau sunku. Jau vieną kartą padarius yra pasekmės ganėtinai ilgos. Bet tikėtina, kad tuo metu, jeigu mes dabar hipotetiškai kalbėtume apie tą situaciją, tuo metu gal buvo ilgesnis pokalbis emocinio smurto etape, ne, kol įvyko tas fizinis smurtas. Kaip bendrauti su toksišku žmogum, kad visgi neįvyktų fizinis smurtas ir kaip pastebėti tuos ženklus, kad tai jau vystosi į konfliktą, kuris gali būti nevaldomas. Kokie galėtų būti požymiai? Kaip bendrauti su toksišku žmogum, kad tai neperauktų į konfliktą ar į fizinį smurtą? Nu, čia... Kaip, konfliktas nieko blogo nėra. Konfliktuoti mes galim, pyktis galim, pats pyktis kaip emocija yra visiškai normaliai, aš galiu supykti dėl neteisybės esančios pasaulyje, neteisybės esančios santykyje. Tai priklauso, kaip aš išreikščiu tai. Tai jeigu aš sakau, aš pykstu, nes tu tai padarėjai, tai kaip ir viskas gerai yra. Čia, man atrodo, aš įsiterpsiu. Gottmano studija buvo daryta, Taip. Kur nustato 94% tikslumo, ar poros išsiskirs. Taip. Ir būtent konflikto metu stebi, kaip jos sprendžia savo konfliktą. Ir jeigu konfliktas sprendžiamas sarkazmu, žaidimu, kritikavimu, tai pora tikrai išsiskirs kažkada tai gyvenime. Jo, ten geras studijas. Tyrimas ilgai atliekamas ir jie... Daug rezultatų turi, daug duomenų. Gal gali plačiau papasakot? Tai ten yra keli būdai, net ne keli būdai, bet keli elgesio modeliai, kurie pasireiškia pa žmogų, kurie tikriausiai, jeigu jie ilgiau taip, nu, taip bus, tokie vat elgesio modeliai, tai galimai, kad santykis kažkada užsibaigs. Nu, jie, kadangi ta studija ilga, nes jie negali tiesiog nu, pamatyti ir tada sakyti, nu, tai išskiria ir neskiria. Tas toks stebi, klausia, ten kas kelis metus vis pasitikrina, kaip ten jų santykiai yra ar kaip jie bendrauja. Tai aš dabar visų, man atrodo, net nebeatsiminsiu, nes yra keturi, jis vadina keturiais apokalipsės raiteliais. Taip. Ir yra, nu, realiai blogiausias, tai yra tas vadinamas stonewalling, toksai, kur, ne, net gal ne šitas blogiausias. Blogiausias yra panika. Jo, man atrodo, blogiausias yra panika. Ten stonewalling yra ne fainas, bet jis turi, man atrodo, ir prieš paskutinius, gal trečias yra, nes ten yra taip kaip, tokiam kaip stadijom. Aš galiu ir maišyti, nes aš jau seniai skaičiau šitą, tai aš tiesiog galiu neatsiminti. Bet esmė tokia, jeigu atsiranda panika santykyje, kelio atgal gali būti ir nebūti. Su to stonewalling, tai mes turim lietuviškai nekalbadinius. Tiesiog tai yra nekalbadiniai. Tyladienį. Taip. Tokia... Ir susipyko ir po to savaitę prasilenkdami namie nekalba. Taip. Va čia yra nekalba. Tai va čia yra, čia realiai vienas žingsnis iki. Nes po to atsiranda aktyvi panika. Tai reiškia, aš jau nekenčiu savo partnerio. Tas nekenčiu irgi nebūtinai tai reiškia, kad tai su daug emocijų, bet tiesiog man jis visą laiką erzina, nervina, tas aš matau ir man norisi visą laiką nusisukti nuo jo. Nu, va, jau tas. Kai tai atsitinka, realiai tam santykiui labai sudėtinga padėti. Įmanoma, bet reikia abiejų tada labai stipriai indėlio. Nes visą laiką vienas norės daugiau. Bet jeigu kitas, kuris, pavyzdžiui, jaučia tą paniką, jisai nenorės tam santykiui pridėti nieko, jis nenorės eiti į terapiją porų, tai tada gausis, kad čia vienos vartus ten šaudo. Nors, aišku, Arnas gali sakyti kažkaip kitaip, bet šitoj situacijai vienas žmogus nepakeis visko taip stipriai. Mes Arną turėjom laidoje ir jisai, sakyčiau, tau pritarė. Nes vienas tu negali, tu vienas gali norėti, bet turi dviese keistis. Taip. Ir abu turi norėti iš esmės. Taip. Ir norėti abu tą daryti. Tai taip. Tai va, tai šitas panikos momentas yra, ir dar du yra iki to, man atrodo, ten yra, galbūt net yra kažkaip su sarkazmu susiję, ten kažkokia. Aš dar pamenu, atrodo, kad jeigu netgi yra sprendžiama spręsti konfliktą taikiai, tai yra nusiraminti, bet kita pusė vis tiek nenusiramina ir dar labiau konfliktą skatina, tai irgi vienas iš jau paskutinių ten žingsnių, kad jau greičiausiai niekada konfliktas ir nebus išspręstas ir va tai jau gali peraugti ir didesnės tas skausmingesnės pasiekmes. Jo, tik čia reikia priminti, kad jeigu abudu nueis į terapiją, ir pas porų terapeutų, kuris supranta priežastis, ir tai turėtų būti labiau porų terapeutas, kuris dirba su emocijomis, ten emocijas fokusuota terapija. Nes realiai, kas atsitinka tokio santykio metu, kad žmogus antiek įeina į emocijas, jis antiek būna tose emocijose, jis kaip ir logiškai, kaip jau gal ir supranta, kad jis jau čia negerai daro. Bet jam ta tokia inercija atsiradus, kad jis jau kaip akmuo nuo kalno rieda ir jo emocijos vien toliau suka, jis negali. Pulsas auga. Taip, jis logiškai nebegali sustoti. Bet tada, ką daro terapeutai, tai reiškia, jie moko pastebėti tas emocinius dalykus, anksčiau pastebėti, anksčiau prieš konfliktą. Nes iki to, vat jau to jau baisiausio momento, kai ateina jau konfliktas nebesusistabdo ir tada lieka tik nekalbadienį ten savaitę ar mėnesį, dar kiek tai laiko, iki to dar yra daug ženklų, kurie viduj žmogaus atsiranda, kad jisai pradeda kažkaip jaustis, jisai pradeda kažką, tai gal jam širdis labiau pradeda plakti, gal jis jau pradeda jausti, kad delnai drėksta, gal yra kažkokia tema, kuri visą laiką užkabina ir jisai jau pradės va ten galvoti. Yra kažkokie elementai, kurie ateina iš vaikystės ir labai stipriai emociškai sujaudina tuo metu ir jis tada nebegali išeiti iš to. Tai jisai gali mokytis, kad ten kas vyksta. Plus kita dalis yra mokosi žmonės pamatyti tame santykyje ir kitą žmogų. Nes terapija yra taip, kad dirbama su abiem, tai jie gali pamatyti, kad kitas žmogus kažkaip tai jaučiasi ir suprasti priežastis, kodėl jis taip jaučiasi. Ir tada viduje paklausti, ar aš noriu toliau eiti va čia šito konflikto sprendimo variantų, ar aš galiu tiesiog atsitraukti ir leisti jam nusiraminti. Nes gali būti taip, kad vienas yra čia jau savo intensyvume, kitas dar čia. Tai va, jeigu šitas supranta, kad intensyvumas jau čia per didelis, tai jis gali tiesiog, aš matau, kad čia yra sunku, aš tiesiog pasitraukiu ir galėsime tai pasikalbėti kažkada vėliau, kai abu nusiraminsim. Nes dažniausiai būna taip, kad vienam partneriui jau būna, jis viskas, jau jam dar truputėlį plyšisai. Pulsas 200, taip, jau visas dreba, kratas. Jau ten jau labai sudėtingai, jis apšauks, jis kažką pasakys, labai sudaužys kokį indą, o kitam yra labai sunku, nes jisai nori dar spręsti tą konfliktą kažkokiu būdu. Bet šitas jau nebegali. Jis neišspręs dabar nieko, nes jis yra per stiprią emocijas, tai jam reikia arba nusiraminti, arba jis turi išmokti būdų, kaip nusiraminti. Tai gali tai laikas padėti, o gali tai kažkokios specifinės technikos padėti, ten šaltų vandenį apsipilti, nueiti po šaltų dušų. Tai gal tas partneris, kuris va čia yra, gali apipilti šaltų vandenį, ar tai dar tada išauks didesnį konfliktą? Manau, gali ten prastai baigtis. Tai jeigu mes paprojektuotume situaciją, vyras pavargęs, nežinau, įmunkim klasikinę kokią nors situaciją, kuri turbūt bus daugelį šeimų, vyras ir moteris darbuose, kažkas kažką turėjo padaryti, užvažiuoti į parduotuvę nupirkti, abu grįžta namo, ten aš vaikus pasiėmiau, o tu nupirkai, nupirkai, va tu kaip visada nenupirki, aš taugi sakiau, reikėjo vakarieniai to, o tu pamiršai, aš čia va su vaikais, dar reikėjo į būrelį nuvežti, tai ką į tą būrelį nuvežti, va nuvežiai į būrelį, tai turėjai valandą laiko, pati galėjai nuvažiuoti į parduotuvę, aš čia darbe turėjau problemų, ką ten tavo dar, ir va prasideda. Taip. Ane? Visą tai girdi vaikai, Jau verda konfliktas, jau vakaras matosi bus be sekso, be vakarienės ir... Ne vienas vakaras. Ir net ne vienas vakaras. Kaip vat šitoj situacijoj, paprojektuokime turbūt kažkokią bazinę tokią, kaip psichologas, ką daryti, kaip elgtis ir kaip reaguoti. Galbūt moteriai, galbūt vyrui, ką galėtų jie daryti? Tai čia abiem visų pirma ramiu tonu išsakyti, jeigu gali. Bet čia vėlgi, tas yra tas ramiu tonu, tai yra tas sudėtingas momentas. Bet dar turbūt priklauso nuo tautybės, jeigu koks nors pietietis ten italas, tai jam ramiu tonu, ar jo, moteris bet... kokia ispanė. Taip, bet pas juos yra kultūra, jie gali tai pasakyti, bet jie nepriima to kaip konflikto. Pas juos tai yra tiesiog, iš dalies jie tiesiog išreiškia taip savo jausmus. Taip. Ir jie tiesiog labai garsiai išreiškia, ten juda, ten dar kažką, bet jie nebūtinai priims tai kaip puolimą. Ir tiesiog, tai čia, čia pokalbis. Jo, čia pokalbis. Kadangi lietuviai mes nesam tokie, tai pas mus kiekvienas balso pakelimas, jisai bus kaip puolimas. Reiškia, kad kažkas yra blogai. Reiškia, aš esu blogas, jeigu ant manęs rėkia. Aš esu blogas. Jeigu aš pradėsiu rėkti, tai dar reiškia, kitas yra blogas. Tai čia yra taip. Abiem, aš galiu pasakyti teoriškai, ką būtų galima padaryti. Čia, aš nežinau, ar žmonės sugebės tą padaryti, bet visų pirma, tai prieš grįžtant namo, jeigu yra didelis nuovargis, ar ten buvo problemų, tai visų pirma pasidėti automobilyje, tas, kas gali pasidėti. Ne? Tai čia reiškia, kad tas, kas prižiūri vaikus, tam taip nesigaus. Vadinasi, kad tas, kuris nesu vaikais, tam reikia mokytis šitą daryti. Ar po to apsikeičia. Tiesiog, kad jeigu vyras kitą kartą veža vaikus ten iš būrelių namo, tai tada jisai, jam bus sunkiau, nes visą laiką su mažais vaikais yra sunku automobiliai, ypatingai jeigu yra daugiau. Tai visą laiką ten kažkas sakys, pyksis, ten kažkas rėkau, ten jau ten decibelų, net vyras tartyli tik tai arba moteris, bet vaikai jau ten bušavoja. Tai čia viskas yra tvarko. Taip yra. Vaikai garsus, jiem reikia sakyti, jie greit susijauna, supyksta, dar kažką. Tai jiem nesigaus pabūti ramiai. Bet tas, kuris be vaikų, jis gali pabūti ramiai automobilį. Tiesiog pakvepuoti ir nusiteikti, kad aš grįžtu galbūt su mažiau problemų jau. Nes žmonės vis laikai skuba labai. Jie visur skuba. Toks įspūdis, kad visur nespėja. Tai iš darbo skuba, ten tada kamšties to, dar kamštė kas nors užkišo, dar papypė, tai jau grįžta, jau viskas, jau ten sproginėjo, jau saugikliai, jau dar tik tai dar vienas ir išsijungs visai, trumpas jungimas. Tai čia vienas tiesiog, pirmas toksai variantas, pabūti, ramiai. Dėl ko vyrai grįžia į tūliką užsidaro. Jie tiesiog nori ten pabūti ramiai. Pamedituoti. Vienintelė vieta namuose, ypatingai su vaikais, ar šiaip, kur nieks nelys. Jie tiesiog pabūna ten ramiai, paskrolina, nusiramina, tai išeina, aš jau kažkaip. Kitas momentas – pavalgyti. Nieko nespręsti iki tol, kol nepavalgė. Čia yra auksinė taisyklė, nieko nespręsti iki tol, kol žmogus nepavalgė. Nes jis yra alkanas, jeigu jis yra alkanas, pas jį smegenyse yra noras valgyti ir jisai sieks to valgio bet kokiais būdais. Dėl to filtras dingsta. Ir gali visi pasitikrinti, ten tas hangry vadinamas, kur yra hungry and angry, tai toksai, kad alkanas yra piktas, tai reiškia, kad tai yra toksai, žmogus alkanas ir dėl to jis bus piktas. Ir tas piktas yra čia galbūt kabutėse, nes jis gali būti visokių emocijų turėti, bet pavalgyti tik tada pasikalbėti. Ir kitas dar dalykas, čia jau yra, ir šitas jau, kur pasakysiu, yra jau pažengusiems. Tai yra suvokti, kad kai kitas žmogus kažką tai sako apie mane, kai sako, tai tu čia ir vėl nieko nepadarėjai, tu čia nenupirkai ir taip toliau, tai jisai kalba apie savo emocijas. Jisai kalba apie tai, kaip jis jaučiasi. Nors ir nesako, kad, aš čia pavargau ir man čia sunku ir aš čia pykstu, nes tu nepanešiai. Jis tiesiog, nemoka, jis nori greit pasakyti, tu toks ir anoks ir, tu vėl nepadarėjai ir tada. Tai reikš, kad jis kažkaip jaučiasi. Ir tada, pavyzdžiui, jeigu žmona taip sako vyrui, tai vyras galėtų turėti savo mintise, kad jeigu man taip sako, tai yra apie jos jausmus. Ir kas atsitinka? Jis gali gintis. Tiesiog, jis gali gintis. Ne, tai čia turėjau, čia pavargau, čia nespėjau, čia aš čia nesu blogas. Nes kas atsitinka, jam dažniausiai susitrigerina tas toksai jausmas, kad jis yra nevykėlis. Jis yra blogas vyras, blogas tėvas, ten nevykęs ir jis pradeda teisintis. O nu, kas tas teisinimas, dažniausiai tai vieni arba teisinasi, kiti pradeda pulti. Nu, nes puolimas geriausia gynyba, ne, čia krepšinėje. Tai šitoj situacijai yra arba jisai turi suvokti, kad moteris tada tik tai išsako emocijas ir tada jis turi girdėti tas emocijas. Ir realiai tai tik atliepti jas reikia. Ir pasakyti, taip aš, nu, suprašau, nenupirkau. Jo, sorry, dabar kažkaip, nu, vat reikės mums čia kažkaip išspręsti šitą dalyką. Bet ramiai, nu, ne tuo, kad jis yra kaltas, kad jis ten jau blogiausias žmogus pasaulyje dabar, nes žmona tai pasakė. Jinai išreiškia savo emocijas. Lygiai taip pat ir vyras. Jis irgi lygiai taip pat supykęs, jis kalbės apie labiau savo emocijas, nepasakydamas jų. Čia atsiranda jau toksai bandymas nuspėti, ką žmogus jaučia. Ir iš tikrųjų, truputėlį mums reikia nuspėti, ką jis gali jausti, kai jis sako žodžius, kurie kaltina, kurie kritikuoja, kurie tuo metu, kai mes esame konflikte, kurie tokie atrodo, jau čia per daug gal. Bet čia vat priklausys nuo to, kaip aš reaguosiu. Nes daugumą atveju tai patogi po konflikto žmonės susimąsto, kad o kam aš tą sakiau? Gal per daug čia buvo pasakyta. Tai jie supranta tik vėliau. Ir jie kaip ir gal ir nenorėjo to pasakyti. Bet tai yra kažkoks va, toks, nu, visam tam emocijų kamuoly išsprūsta ir dar reikia kažkuriam sustoti. Tai kuris ramesnis, jisai gali truputėlį išklausyti. Be abejo, tai yra apie tokius momentinius konfliktus. Aš nekalbu apie tai, kad jeigu tai pastovi yra. Grįžta vyras ir pastovi jisai kaltas. Arba ten moteris padaro valgyti, visai blogai. Nuze, visai blogai. Čia trūksta druskos, neskanu, čia iš vis tu nemoki gamin. Nu, tai jeigu tokie pastoji būna, tai čia jau nereikia taip jau kaip supras, kad čia yra tik ta emocija. Čia reikia sakyti, pala. Sme, žiūrėk, 5 jau dienas iš eilės, tu man sakai, kad čia yra blogai ir tu mane kritikuoji. Tai... Ar čia reiškia, kad aš nemoku gaminti, ar tu esi nedėkingas, ar dar šiandien. Nes visą tą pasakyti galima ir kitais būdais. Visą laiką galima kitais būdais pasakyti. Bet ką aš girdžiu, tai labai svarbu yra komunikuoti ir kalbėtis. Bet labai dažnai to bijoma. Bent jau net ne tai, kad bijoma, bet netgi apie tai net negalvojama, kad reikia tai pasakyti garsiai. Maždaug suvalgo savyje, žinai, ten, nu, neskanu, nu, ja, ir vėl neskanu, ir tyli. Bet nepasako, vat, ką tu sakai labai teisingai, ne? Nu, vat, klausyk, tu 5 dienas jau sakai, kad neskanu. Pakalbam, kas neskanu. Ką galima pakeisti, ne? Ir tada, bet vėlgi, vat, jeigu mes kalbėsime apie toksiškus santykius, ne? Ir ten yra, tarkim, išskirimi bruožai, kas yra toksiškumas, tai, pavyzdžiui, vat, vienas iš jų kritikavimas. Tai jeigu tas kritikavimas, ką aš girdžiu, yra su argumentavimu, tai jau galima sakyti, ne toksiškumas yra, o jau yra komunikavimas. Taip. Ir tonas labai svarbu. Nu, tai tausme, čia vis tiek, tai jeigu aš pasakysiu argumentuodamas kažką, bet mano tonas rodys, kad, nu, aš tave menkinu, tai, nu, čia ne visai toks jau, vadinkim, konstruktyvus kritikavimas. Tausme, jeigu aš atinu švelniai, sakau, vat, ten, nežinau, vat kažkaip tai valgiu ir man atrodo, kad tu įsimylėjus. Gal čia į mane įsimylėjęs dar kartą. Kodėl? Nu, kažkaip atrodo, kad druskos per daug buvo. Ir tai vat yra toks švelnus. Taip. Nu, tai yra tiesiog pasakymas, ne? O kur, tipo, ir vėl tu druskos privarei, tai tu gali žiūrėti, kai tu dedi tos druskos. Skiriasi. Labai. Tai va, čia informacija ta pati. Argumentas irgi, nu, kaip ir, nu, taip. Apie teisiškas. Taip, man buvo per suru, ir vaikam mačiau buvo per suru, bet va, kaip aš pasakysiu tą, tai jau yra skirtumas. Va čia ir skiriasi toksiški santykiai nuo netoksiškų, nes aš tą pačią informaciją, kad jinai ir būtų nemaloni ar kažkokia negatyvi, aš ją galiu perduoti švelniai. Tai yra, nu, va, galim tai padaryti. Aišku, ne visiems sekasi, ne visi turi tų jėgų, ne visi ten moka pasakyti, bet vis laik viskas įmanoma. Tai čia reikia nuo savęs pradėti, daugiau knygučių skaityti, taip, daugiau praktikuotis ir stengtis keistis. Faktas. O kokie yra dar tokie toksiškų santykių bruožai, apie ką mes galėtume galbūt nuspėti iš anksto, kad tai jau yra kažkas negerai santykyje? nu, kritikavimas, ane, o kokie dar būtų? Nu, pavyzdžiui, viešos pašaipos. Turiuomenį viešos, tai tarkim, draugų kompanijoje, ten žmona vyrui sako, ai, tu kaip visada nieko nemoki, nevykėlis tu ten. Tai kaip visada, tai reikia meistrus kviesti, lemputę prisukti, nes tu iš viso nieko nemoki. Jo, tai va čia ir vėlgi priklausys labai nuo to, koks jų yra santykis. Yra porų, kur tai pasakys ir visi žvengs. Ir pats vyras irgi žvengs, nes tai yra, nu, jisai žino tą ir jam dėl to neskauda. Bet kur tai patampa problema, tai kur iš tikrųjų tokių rimtų veidų sakoma, kad nu, čia tikrai, nu, čia jisai tai nieko nemokytis, aš nesuprantu, kad jis iš vis čia namuose būna. Tai, ir tai prie draugų pasakoma. Tai tokia vat, vieša pašaipa, gali būti, kad aš pajokavau irgi, ne? Bet jeigu aš pastoviai juokauju ir mano partneriai nepatinka, tai yra negerai. Aš turiu susirūpinti to, tarsime, kad aš turiu tą nebedaryti, nes mano partneriai netinka. Tai tiesiog, nu, jis pasako, kad man nepatinka taip, kaip tu darai. O jeigu aš išgirdęs, kad nepatinka, tą tiesiu, sakydamas, bet taigi čia tik tai juokas, čia irgi yra priskiriama. Nes aš specialiai tada darau toliau. Toks, tipo, kad, nu, tai aš čia tik juokauju. Nu, jo, smurtaujantis vyrai irgi sako, tai čia tik juokas buvo. Ant bairiuko čia biškai renkiau. Čia tik tai, vat, norėjau pamokyti tave, kad tu čia geriau jaustumėsi. O kaip dėl, pavyzdžiui, kontrolės? Tai taip, čia tas pats. Yra daug to, nes mes turime psichologinį smurtą, finansinį smurtą. Kas yra finansinis smurtas? Tai yra, kai kažkas daugiau uždirba pinigų arba daugiau pinigų parneša ir tada naudojasi savo, ta vadinkim, piniginę galę prieš kitą partnerį. Ir ten, pavyzdžiui, neduos ten tų pinigų arba duos tik tada, jeigu šiandien mylėsimės. O, wow. Tipo, jeigu va, ten, va, tipo, va, čia šiandien va, bus kažkas, tai aš tau ten, nežinau, duosiu. Ten. Čia man kaip prostitucija kokia jau. Nu, bet taip daro žmonės, taip daro, nes jie tiesiog pajaučia. Kažkas, pavyzdžiui, draudžia dirbti savo partneriui. Ir dažniausiai, pas mus Lietuvoje tai stereotipiškai tai yra vyrai, nu, nes tiesiog toks, kur moteris nori dirbti, jei, nori išsidirbti, nori realizuoti save ten, taip realizuoti. O vyras sako, ne, mums užteks pinigų, būk, tu sėdėk namuose, čia prižiūrėk vaikus, rūpinks vaikais. Čia yra vis dėlto iš dalies kontrolė ir ta pati, jeigu moteris nedirba, tada prasideda ir gali prasidėti ir tada tas toksai ekonominis kontroliavimas, kur tipo, taip pat tiek pinigų turi. O kaip sveikai tada išspręsti tą finansinę kontrolę, kad tai nebūtų viena iš toksiškų santykių priežasčių? Nu, aš tai galvoju, iš vis tai nėra, neturi būti finansinės kontrolės. Yra susitarimas, yra bendras biudžetas ir mes tiesiog tada pasiskirstam kaip kas. Dauguma vis dar neturi, vadinkim, bendro biudžeto. Nu, tai aš moku už tą, jis moku už tą, kiek mes bendrai pinigų turim, neaišku, nežinau, aš nežinau, kiek mano vyras uždirba. Bet dažnai vyrai nenori pasirodyti silpnesni, kai kažkoks bendras biudžetas, nes, nežinau, aišku, dabartinė karta gal kitaip žiūri, bet, tarkim, ta vyresnė karta, kuri yra iš sovietmečio, buvo auklėta, kad vyras turi išlaikyti, vyras turi aprūpinti ir panašiai, tai jam jau čia kaip yra toksai ir įžeidimas, kaip čia dabar žmona turės bendrą biudžetą, mes turėsim kažkaip bendrai kažką mokėti, taigi aš čia viską galiu aš. Tai viskas tvarkoja, tai tada atsiranda, nu, Arno pasiūlymas vis laik yra toksai, kur turėti bendrą sąskaitą, kur abudu žmonės tiek, kiek jie uždirba, jie suneša į bendrą puodą ir pasidalina. Tai yra padalina per pusę. Tai reiškia, kad jie per pusę tas PM&PM pasidalina, ten vienas uždirba 1000, kitas 3000, reiškia, yra 4, tai abudu po 2. Tai ne visai, nes yra bendros išlaidos. Ten buitis, nuoma, paskolos ar dar kažkas, tai ten automobilis. Nu, visas, kas yra bendro, tai jie tiesiog atskirai biudžetuoja ten tos dalykus, ten yra čia namam, čia yra atostokams, čia yra laisvalaikiui, bendram šeimos laisvalaikiui. Ir tai yra kažkokia suma, po lygiai iš dalies, kiek jie vienas kitam, nu, kiek patys išsileidžia savo, kuri nekvestionuojama. Turi ir viskas, ir ten kiek nori, ten... Nori sudeginti tos pinigus. Jo, taip, čia yra niekas nieko nesukabinės prie tų dalykų. Tai čia yra tas toks, kur visiškai toks labai bendras biudžetas. Mes atnešam ant stalo, padedam aš 1000, tu 3, Reiškia, mes kiekvienas po 2000 turim ir pagal tą mes skaičiuojame, ne, čia 1000 bus paskolai, ten 1000, nežinau, ten atidėsim taupimui kažko, tai ten dar 1000 mes valgysim galbūt, nes jeigu tiek, ar ten, nežinau, 1000 valgyti, tai yra daugokai visai yra. Nu, šiais laikais, aišku, priklauso, ką valgai. Nuo infliacijos priklauso. Jo. Nu, bet kažkokia suma ir tada lieka kažkiek, tai mums abiems mes tą sumą dalinam per pusę ir tada yra mums tiesiog... Skamba labai sveikai, nes tada išsprendžia labai daug problemų. Nu, tai ir tada mes esam lygus. Mes nėra tada tų problemos. Ir čia yra tada vėlgi tas toks... Čia turbūt bus stereotipiškai dažniausiai vyram problema, nes tipo jie tada nebejaus galios. Aš uždirbu, čia aš pinigų parnešu namo, tai tu dabar daryk visą kitą. Ir toks tipo, bet mes abudu namuose gyvenam. Tai taip pat, kad tu daugiau uždirbi, tai čia, aš uždirbu mažiau, bet darbe praleidžiu tiek pat laiko. Tai, nu, tai nereiškia, kad tu esi aukščiau už mane. Ir čia yra va, tas dalykas, kur labai sunku pereitą tokį. Aš noriu aukščiau būti, nes tipo, nu, aš daugiau uždirbu, tai čia man daugiau teisų turi būti. Aha, tai teisės vertinamas pagal pinigus. Nu, ir čia ne faina šitas labai. O jeigu pakreipsim kitą pusę, moteris, kurios dabar viską pačios gali. Taip. Ir jos sako, tai ką man tas vyras, jeigu aš jau pati uždirbu, pati save aprūpinu, vat jau... Tai gerai, tai gal jums nereikia vyro. Dabar problema. Bet jos vis po to sako, kad nėra normalių vyrų ir negali susirūpinti, kaip ir reikia vyro, bet nėra normalių vyrų. Ar, tai tokia čia... ar tokia moteris uždirbdama, pavyzdžiui, daugiau už vyrą sutiktų dėtis į bendrą biudžetą? Tai čia priklausys ir nuo jos. Vėlgi, kaip čia yra. Tai abiem pusėm tas galioja. Čia vėl priklauso nuo to, ant kiek jie stereotipiški. Jeigu labai stereotipiški žmonės, tai tada bus taip, tas toks vyro manęs pasiskirsimas. Jeigu moteris pakankamai daug uždirba, jinai ieškos vyro, kuris uždirba už ją dar daugiau. Aha. Tiesiog, kad jinai jaususi, kad, nu, čia šitoj vietoj pinigai prasideda truputėlį tokioj, kadangi žmonės, kurie turi tą stereotipinį auklėjimą, tai jie vyrai jaučiasi prašiau, jeigu mažiau uždirba. Mhm. Nes tiesiog jiems tada aš kažkaip, nu, čia netoks. Bet ir moteris tada gali pradėti galvoti, kad vyras yra kažkoks netoks, jeigu jis mažiau uždirba. Aha. Ir tada, va, toj vietai, nu, taip sąmoningai, nesąmoningai, bet jis kažkur tai ten kažkur pamėtyti replikų. Kas sukurs irgi nefainu tokią situaciją, nes, nu, nejauku tada jau yra. Tai va, kai jie žmonės yra... mažiau stereotipiškai, arba jie yra išmokyti to, kad, nu, mes galim lygiai būti ir kad čia kas kiek uždirba, tai gal nieko tokio, tai viskas okei yra. Tik tai, kad kai kada gali būti, kad, pavyzdžiui, ar vienas ar kitas gali to naudotis. Nu, pavyzdžiui, kad iš tikrųjų jaučiasi, yra šeimų arba ten draugaujančių, kur moteris uždirba, nu, liūto dalį pajamų visų. O vyras namuose kažką tai veikia. Lygtis dirba, lygtis... Arba dar vis ieško darbo. Aš kažką tai ten savo projekčiukus kažkokius daro, kurie taip vis kaip ir nieko neuždirba, ieško savęs ir taip daug metų jau. Ir tada jinai natūraliai sako, bet tai žiūrėk, tai tu buvai namuose. Tai tu galėjai nuimti parduotuvę ir nupirkti. Tai, nes pinigai vis tiek, nu, ten yra kaip ir bendri, ten nėra taip, kad tu užspaudus neduodam tų pinigų. Bet jisai ne, tai aš šiek dirbau ir ieškojau savęs. Bet čia yra ta sudėtinga tada problema, nes arba supranta, arba nesupranta jie, kad kažkaip tai yra. Nes kai kada yra taip, kad, nu, jo, jeigu aš mažiau veiklos turiu ir turiu daugiau laiko, tai gal aš galiu už ką namuose tada padaryti daugiau. Nes ten grįž, ten žmona, pavargus, nes daug dirba, jinai ten galbūt ten salevelėje yra ir ten visą laiką visokas nesąmonės korporacijai vyksta, jinai grįž ir jeigu jinai bus pavargus, tai aš galiu valgyti padaryti, ne? Arba jinai gali padaryti vieną kartą, aš galiu padaryti kitą kartą. Nu, toksai, kur pasiskirstimas kažkoks darbų. Aš dabar galvoju, žinai, aš girdėjęs, man atrodo, Radzevičius per kažkada savo interviu yra pasakojęs, kad jisai, kai gamina, sako, nieks į virtuvę neina, bet žmona žino, kad aš netvarkau virtuvės, nesako, aš nemoku. Ir kai aš gaminu, jinai neužeina, tai visi valgo mano pagamintą maistą, bet mane išvaro ir tada jinai sutvarko virtuvę. Tai, man atrodo, va, tas darbų pasiskirstimas gal yra ganėtinai sveika, ne? Jeigu mes žinome, kas už ką atsakingas, tada tokia atsiranda lygybė ir mažiau pykčių dėl dalykų, kur kažko tai kažkas nepadarė. Taip. Nes mes viduj mintyse lyg ir tikimės, kad tai turėtų būti padaryta, bet to neištransliuojam garsiai. Ne, tai va čia yra problema, kur mes kažko tikimės. Čia, kur mes kažko tikimės, tai čia yra fantazavimas kažkoks, nes aš, ką reiškia, aš tikiuosi. Jeigu aš nepasakiau, tai taip nebus padaryta. Mhm. Ir netgi gali būti, net jeigu aš pasakysiu, tai nebūtinai bus padaryta, nes kitas žmogus sakys, o kodėl aš turėčiau tą daryti? Tu čia gaminai valgyti, tu čia prisikiaulini, tai tu išsivalyk čia. Bet kai yra sutarimas šeimoje, tai kad tokiai vienas gamina valgyti, kitas tada tvarko. Kaip pavyzdys toksai gali būti. Ir jiem yra toks, ir tinka. Tinka, nes tuo metu, kai vyras gamino, ten tada gal, laisvė gali ten savo, Radzevičienė, gali savo kažką tai veikti, ten dirbti, dar kažką, tai. Po to tiesiog sutvarko, nes jie greičiau bus sutvarkyti. Pagal save, pagal savo tvarką. Ne, kad kol jisai gamino, jis ten gamins ilgai, ten kol viską padarys, o ten, viskas susitvarkė ir bus viskas paprasčiau. Tai čia yra vėlgi pasidalinimas vienoks ar kitoks. Ta prasme, svarbu, kad abiems tiktų. Ta prasme, gali būti taip, kad vienas nori plauti tualetus, kitas nenori plauti tualetų. Bet mes keičiamės. Vieną savaitę vienas plauti, kitas kitą. Ir to savaitę, kai ateina man, kiekvieną, kodėl aš turiu kankintis tada, jeigu kitam nėra tokios kančios. Tai jeigu aš sakau, okei, aš nenoriu plauti tualetų, tada aš pasiimu tada kažkokį kitą darbą, kuris bus, ten lygiavertiškai kažkoks toks sudėtingas ar ten, nežinau, nemalonus mano partneriui ir tada aš galiu tą daryti. Tai va čia yra bet tam abudu turime sutarti, kad nebūtų taip, kad kančia, tai tada abudu kenčia jau, tipo. Ten abiem kančia, vienam kančia plauti kriauklį, kitam kančia plauti. Tai tada gal tvarkytoje pasisamdyti ir tai problema išspręsta. Kaip ir viskas būtų gerai, bet tada atsiranda vėl, nėra pinigų, kam čia leisti, jeigu mes patys galim tą padaryti. Čia yra labai daug tokių, kur sukasi ir vis laik žmonės, tipo, tai čia nėra sprendimo. Tai yra sprendimas, tik kad jūs nenorite jo surasti. Ir viskas. Tai vis laik sprendimas bus, tai kad jo reikėtų paieškoti. Taip, bendrauti. Faktas. Gal pabandykim dar paliesti toksiškos visuomenės tą aspektą, ane? Nes matome labai daug negatyvo internete, socialiniai medijoje. Palieskime tą temą, ane? Tai kaip, pavyzdžiui, bendrau su žmonėm, kurie yra toksiški būtent internete. Kiek tai įtakos turi dabartiniams šiaip iš esmės santykiams, kai mes to matome labai daug. Nes kad ir kaip bebūtų, bet negatyvo yra daugiau negu pozityvo. Paimkim žiniasklaidą, visą laiką pirmose puslapiuose bus kažkokios neigiamos naujienos. Įsijunkim televizorių, pirmą, aišku, visą laiką neigiamos naujienos. Pozityvių naujienų yra labai mažai. Kokią įtaką tai turi santykiams, kokią įtaką turi tai bendravimu su šeima, su vaikais, su draugais, su pažįstamais. Ir šiaip ta visa socialinės medijos heito kultūra. Tas pats diskordas, apie kurį tu paminėjai laidos pradžioje. Tai reikia atsiskirti mums vėlgi truputėlį. Tai, kas vyksta, kad neigiamas naujienos įdedamas į pirmosius puslapius, tai nėra apie toksiškus dalykus. Tai nėra toksiškumas. Tai yra noras uždirbti. Tai nėra taip, kad mes kažką žeminam, kažką enginam. Kapitalizmas, supratau. Taip. Tai yra tiesiog, žinom, kad negatyvės naujienas paspaus dažniau. Ir reiškia, kad tiesiog daugiau uždirbsim ir viskas. Tai nėra tikslas kažką pažeminti. Tai va čia vienas dalykas. Tai šitoj situacijai tai veikia nesai maloniai, nes atsiverki pirmą puslapį ir ten vis matai, kad čia kažkas viskas blogai vyko, kad čia pasaulis blogas. Tai nereiškia, kad negatyvių dalykų vyksta daugiau. Tiesiog, kad žmonės labiau užkabina negatyvus dalykai. Bet kaip žmogų tai veikia? Nes aš labai dažnai girdžiu, kad žmonės sako, aš viskas nebeinu, neskaitau portalų, nesijungiu žinių, nes ten tik vieni blogi dalykai ir iš karto nustojau tai daryti, man iš karto geriau pasidarė. Atrodo, gyvenimas gražesnis. Taip ir veikia, kad geriau nežiūrėti. Aš nežiūriu. Aš neskaitau, man jeigu reikia, aš susirandu kažką konkretaus Google ir tada man tam pačiam portalį išmeta straipsnį, jeigu aš noriu jį paskaityti. Bet aš neatsidarau jo tiesiog, ką man čia paskaityti? Ne, nes nesąmonė, ten tikrai bus nieko malonaus. Ir žmonės, kurie tikrai neskaito, jiems būna geriau. Nes ta informacija, kuri sukasi aplink mus, jinai daro mums įtaką ir iš dalies negatyvę. Nes mes nežinom kaip. Kitas dalykas yra antraščių problema. Kad antraštės padaromas taip, kad labiau paspaustų ant jų, nors pats straipsnis gali būti visai kitoks. antraštė negatyvi tam, kad paspaustų, bet straipsnis visai pozityvus. Ir tipo, o kodėl reikia tokios negatyvios antras? Nes ant kitos nebūtų spaudę. Tiesiog, nu tai yra biznis ir viskas. Tai tada, ką darom, nežiūrim, neskaitom. Tiesiog. Arba ieškom labai konkrečių kažkokių tai naujienų, kurios mums ten yra dominančios ir taip toliau. Aišku, pasaulį gal reikia pažinti, bet tie, kas naudos socialinėm medijom, tie pasaulį mato per socialinės medijas. Ir daugelis žinių pasisėmė ten. Gauna ten, nes vis tiek kažkas pasidalina vieną ar kitą žinią, kažką aptarinėjomės, kaip ir sužinom, galim pasigilinti. Bet netgi ir tas dalykas, kad socialinė medija irgi lygiai taip pat gali veikti neigiamai, jeigu ten mes bukai sėdėsim ir tiesiog slinksim žemyn. Ir dar niekaip nedarysim įtakos savo tam srautui, kuris ten yra. Jeigu mes tiesiog leisim algoritmui viskam vadovauti, tada tikrai bus blogai. Jeigu mes patys kūruojam savo tą srautą kažkokį, tai iš TikTok'e tik tai, kad gal sudėtingiau yra, nes ten pagrindinis puslapis iš karto meta ten beleką. Pagal tai, ką prieš tai žiūrėjai. Tai arba pagal tavo šalį, jeigu niekada nesinaudo TikTok'us, tai gal pamatai kažką, tai tada žiūrė, tai užkabins ar ne. Nu ir tada ten nuostabus algoritmas, duoda tai, ką tu nori. Net nežinai, ką tu nori. Iš pasąmonės rautus ten duoda dažniausiai, nes jie ant tiek apskaičiuoja milisekundės, kiek tu pabuvai, kiek tu pažiūrėjai, kada prasidėjo. Geri psichologai tenai dirba. Ten yra socialiniai inžinieriai, man atrodo, ten ne psichologai, ten yra labai aiški trajektorija. Kaip, bet tai šiek tiek žalinga? Tai kad, faktas, kad žalinga. Tai yra įperša tau tai, ko net, tu net nemastei, kad tu mąstysi. Taip, tai yra vis tiek vienaip ar kitaip informacinis srautas daro įtaką. Tai yra informacija, kurią mes sunaudojam, daro įtaką. Vienareišmiškai. Tai, ką mes suvartojam, informacinė prasme, gali veikti arba teigiamai, arba neigiamai. Vienaip ar kitaip. Gerai, bet tu dabar kalbėjai apie tai, ką mes galim filtruoti. Taip. Tai reiškia, mes galim atsisakyti žiūrėti portalus, mes galim nežiūrėti žinių, mes galime susidėlioti Facebook'o pirmą puslapį taip, kad mes matytume tik tą informaciją, kurios nori. Taip. Bet įdėjau aš nuotrauką, įdėjo kažkas tai galbūt parašė komentarą, išsakė savo nuomonę ir pasipylė heitas, patyčios, taip toliau. Ir šitas dalykas, tarkim, tu jo negali, nematyti, tu jo negali, šitą tau parašo. Jo, čia yra ta dalis. Ir vat, kiek tai turi įtakos žmogui ir jo santykiams, kai jisai tą internetą skaito, jį jau tenai įžeidžia, jisai dar grįžta namo ir jam dar ant viršaus užvaro. Ar tai turi tokią pat galę tas parašytas tekstas kažkur komentare, kaip žodinis išsakytas santykiuose? Tai priklausys nuo to, kaip žmogus interpretuos. Dar atgal atsisukus, tai daugiau yra priklausys nuo to, kokia jo savivertė. Kuo aukštesnė savivertė, tuo žmogus mažiau reaguosi tai, kad kažkoks nepažįstamasis su anoniminiu vardu kažką tai ten parašo. Tiesiog jam, ar aš turiu klausyti kažkokio anonimo, kuris man parašo ir aš nežinau, ar jisai čia trolina, ar jisai čia iš tikrųjų taip masto, ar jis nori man tiesiog sukelti neigiamą asociaciją kažkokią. Kaip reaguot? Blokuot. Okay. O kam reikia? Neikvoti energijos. Čia yra, aš įkėliau nuotrauką, ten nežinau, paplūdimyje, ne, ar ten, nežinau, su kažkuo, nes koks skirtumas. Ir kažkas rašo negatyvų komentarą. Jeigu jis yra be jokios, be jokio konstruktyvaus diskurso, kur mes kažką galėtum diskutuoti apie tai, kur ten gali pasakyti, kad, žinai, tu teigi, kad tu esi toks, dabar rodai va tą, tai kaip čia yra, bet toks pagarbiai, toks klausimas, kur kaip ir lygti supranti, kad žmogus kažkaip nepatenkintas, bet, gali su jo diskutuoti, bet kur ten sako, vėl čia karočiui pinigus išplovi ir va dabar gali ten atstagaut balį. Tai čia yra, kam man to reikia, tiesiog blokuoja ir viskas. Išblokuoja visus tokius žmonės, tada vėl blokuoja ir viskas, arba išjungi komentarų galimybę ir viskas tada. Tai čia yra, mes galim tą daryti, tiesiog žmonės patingi tą daryti, bet kitas dalykas, kad kai jie tą pamato, jie aišku sureaguoja. Čia labai priklausys vėlgi nuo savivertės. Jeigu mano savivertė žemesnė, taip aš reaguosiu ir tada tai gali grįžti į namus, tai gali santykiam turėti įtakos, nes aš jau susinervinau, kad čia kažkas yra, dar jeigu mano partneris buvo kažkaip susijęs su tą nuotrauką ir ten nežinau, jis paskatino mane tą nuotrauką padaryti arba įdėti, tada aš dar įsiliesiu ant jo, kad važiuok, tu čia man sakėjai, įdėti, čia taip ir taip. Kitu atveju tai yra tiesiog bendras toks emocinis fonas. Aš jį parsinešu namo ir galiu tada dar, jeigu kažkas įvyksta, aš galiu irgi ten išsilieti toje situacijoje. Ok, o ką sako apie žmonės, kurie tai rašo? Ar tai jau yra toksiški žmonės socialiniai medijai, kurie, tarkime, per negatyvą, per patyčias bando visą laiką įžeisti kitus ir kelti savo vertę? Nelaimingi žmonės, realiai. Tai yra nelaimingi, sužeisti žmonės, kurie taip bando, yra įvairių, aišku, variacijų, bet yra vieni, turbūt, kad dažniausias, jeigu tai mintum Lietuvą, turbūt, kad dažniausias atvejs yra bandymas patapti geresniu, žeminant kitą. Tai tiesiog toks, vat, yra bendras. Yra trolių, kurie jaučia malonumą, kai reaguoja kažkaip, tai nu, tiesiog kaip patyčių, ne, atveju irgi, kai tas, kuris tyčiasi, jaučia malonumą, tada jeigu jį reaguoja. Jeigu nereaguoja tas, iš kurio tyčiasi, nėra reakcijos jokios, tai jam nusibosti, nes jis negauna atsako, jis nepasiekia jokio tikslo. Jam reikia pasiekti tikslą, tai reiškia, kad kažkaip sunervinti, reikia kažkaip tai pasiekti, įgelt, bet turi atsakymas būti. Tai kai kada ir internete lygiai tas pats būna. O kai kitai žmonės tiesiog yra nuskriausti. Ir dar neatmeskim galimės, kad yra daug botų tiesiog, kurie yra užsakyti, surežisuoti. Tai yra tiesiog automatiškai be žmonių dalyvavimo kuriami komentarai. Ypatingai pastraipsnis ten kažkur tai žymesnių žmonių, žymesnių žmonių kažkam nuotraukom ar postais kažkokiais. Tai. Taip, kur ten paprastas žmogus, ten su draugais 200 draugų turi ir ten kažkas netyčia pamatė nuotrauką, net ne iš draugų kažkas pakomentavo. Tai ten tikriausiai, kad tiesiog negatyviai nusiteikęs šios dėdulė ir parašė kažką. Ėjo pro šalį per nuotraukas. Jo, toksai. Šiaip iš tikrųjų, kai pagalvoju, o kas turėtų būti žmogui, kad jisai eitų pro svetimą profilį, pamatytų svetimo žmogaus nuotrauką ir sakytų savo nuomonę? Turi daug laiko žmogus. Tu čia neturi ką veikti. Žmogus ant tiek neįdomu gyventi, kad užsiemama tokia veikla. Žinai, aš klausau tavęs ir kodėl paliečiau šią temą, nes būna susipažįstu dar šiais laikais su žmonėmis, kurie neturi Instagramą ir neturi Facebook'o. Ir tai yra jauni žmonės. Ir aš į juos žiūriu ir galvoju, koks tu laimingas, kad tu neturi šitų socialinių tinklų ir tu nesi tenai. Reiškia, tau ant tiek tavo gyvenimas įdomus, kad tau jo tik ir užtenka. Reiškia, tu esi tokiam savo draugų šeimos rate, kur tu esi praturtintas visko, kad tau nereikia eiti į socialinius tinklus ir gauti to dėmesio, kurtis kažkokią tai vertę, ir matyti tą visą negatyvą. Aišku, ir pozityvo yra, bet... Jo, nes aš tai negatyvo neskleidžiu. Pavyzdžiui, socialiniuose tinkluose. Tai čia yra ta dalis, kur, tipo, kad iš dalies yra to ir pozityvo ten, tik tai, kad mes turime atsirinkti. Ir tada jau dalis tą atsirinkimo. Bet tiem, turbūt, kad dauguma žmonių, kurie nesinaudoja socialiniais tinklais, jie yra laimingesni, nes jie užima savo laiką kažkuo kitu. Ir vėlgi tai gali būti kažkas, tik jie mėgstama veikla, hobiai, nežinau, knygos, dar kažkokie. Bet vėl, kito vertus, jeigu žmogus neturi socialinių tinklų, bet sėdi Netflix'e visą tą laisvą laiką, tai kaip ir panašiai, žiūrės. Tik tai, kad nėra komentarų neįgimų ir viskas. Bet jis vis tiek toje vietoje kažkaip leidžia laiką, galbūt jau per daug atsiribojęs nuo realybės. Arba jis neturi socialinių tinklų, bet jis žaidžia visą laiką žaidimus. Kas irgi tada... Tai mes nežinom, kaip iš tikrųjų yra, bet yra žmonių, kurie tą turi ir jie galbūt iš tikrųjų laimingesni. Tai tyrimai sako, kad laimingesni. Ok. Manau, kad gal kažkas išgirs ir padarys šiokias tokias išvadas, mažiau praleis socialiniuose tinkluose ir tai net gal pagerins santykius. O dabar pakalbėkime apie ribas. Tu kelis kartus užsiminėjai apie ribų brėžimus. Ar galėtum plačiau papasakoti, kokios būtų tos galbūt standartinės ribos, kurias turėtų nubrėžti vyras ir moteris? Nes jos turbūt šiek tiek skiriasi, ne? Ir Nelabai. Nelabai? O kodėl aš turėtų skirti? Nežinau, bet kokios jos galėtų būti? Tai yra pagarbos. Vienas iš pagrindinių tai yra pagarbos. Mhm. Tiesme, aš noriu jausis gerbiamas. Tiesme, kad, realiai, kad mane palaikytų, kad manim džiaugtųsi, ne? Kad jeigu išsakoma kažkokia tai kritika, tai kad jinai būtų pasakoma pakankamai argumentuotai, o ne tai, kad taip, man taip šovė į galvą, aš tada išsakysiu, nors nėra. Man taip atrodo. Kodėl tai taip atrodo? Nes man taip atrodo. Čia ne argumentas. Tai, ne visai, ypatingai apie kitą žmogų, kai sakai, kad tu ten blogai darai. Kodėl? Nes man taip atrodo. Wow, tada. Tai va, čia mes galim sakyti, va, kad, yra apie tuos dalykus. Kitas dalykas apie tas ribas, tai yra, bet koks, net ne bet koks, bet jeigu tai yra kažkoks negatyvas, tai yra, va, neigiamai elgiamasi, tai aš tiesiog turiu pasakyti, kad man nepatinka tai. Nes jeigu aš nepasakau, tik tai taip, lygtis kaip ir bandau parodyti, kad man... Tai kitas žmogus taip kaip ir, nebūtinai supras, nes ne visi yra tokie labai jau ten raštingi emociškai, kad suprastų, kad aš čia, tai, ką aš pasakau, gali daryti įtaką kito žmogaus jausmą. Tai dėl to pasakymas, konkretus labai pasakymas, tai, kas man nepatinka, yra ribų brėžimas. Ir tada vėlgi kita dalis jau atsiranda taip, savarankiškumo, ne, kiek aš noriu elgtis, ne, nes niekas negali riboti. Iš dalies. Jeigu aš noriu kažkaip praleisti laiką su draugais, tai, aš kaip ir turiu pasidalinti su tuo, su partneriu, bet tai nėra tai, kad nuo partnerio priklausys, ar aš galėsiu leisti laiką su draugais, ar negalėsiu. Gerai, padėliokim irgi kokią nors hipotetišką situaciją. Aš einu su bernais vakare, nežinau, išgerti alaus, pažiūrėti krepšinio varžybas. Mhm. Kaip aš turėčiau teisingai elgtis, kad tai nekeltų konflikto? Ir tai iš vis turėtų kelti konfliktą? Tarkim, išėjau ir negrįžtu. Ir negrįžtu, ir tada aiškinu, žinai, tai koks skirtumas, kada grįžau, tugi žinai, kad buvau su draugais. Tai jeigu aš neinformavau, tai vis tiek, tai mes esam, kaip ir, ten, žinai, kažkokiam tai santykyje. Tai vienareišmiškai, kad, jeigu aš esu santykyje, tai man rūpi, kad kitas žmogus, kažkaip tai, man rūpi tas kitas žmogus. Tai jeigu aš einu su draugais, tai kaip aš ir būtų gerai pasakyti, kad, aš eisiu su draugais ir įspėti iš anksto, nes tai galbūt partneris irgi susiplanuos kažką tai tuo metu. Jis žinos, kad, ten, tą dieną, jis, ten, nežinau, išeina. Tai gerai, aš tada irgi gal eisiu su draugu. O ne tai, kad ten last minute. Laukiu su vakarienė, tada jau skambinu, kur tu esi, ir sako, tai aš jo su draugais dabar geriau alų, tipo, žiūrim krepšinį. Aš tipo, tai kam sukurt tokią situaciją? Kam jie reikia sukurt, nes tai reiškia, įspėti iš anksto, kad tu tokius planus dėliojasi ir įspėti savo partnerį, kad tai bus. Taip. Bet jeigu, tarkim, tu įspėji pasiklausti ir nieko tokio, nes galbūt partneris tuo metu buvo sugalvojęs kažką. Tai taip, tai komunikuoti. Ne, tai komunikacija yra tai, kad aš planuoju eiti ten kažkur kažką, ar ten nebuvai numačius kažko, tai ar čia tiesiog, įspėju ir pasakau. Yra tas, kas, tipo, tas, ar galiu eiti? Man šitas, šito neturėtų būti. Neturėtų, ką reiškia, ar aš galiu eiti? Tai yra, aš galiu ką noriu daryti. Jeigu tai neperžengia kitų žmonių laisvės, jeigu tai, faktas, kad ten aš nuėjęs į ten tą barą, tai jeigu pradėsiu kabinti kitas moteris, tai gal kaip ir nebefaina jau čia yra. Tai žinai, gal kažkaip, net jeigu ir spėsiu, kad aš eisiu ten kabinsiu kitas moteris, tai tik aš nežinau, ar čia labai gerai jausis partnerė. Tai toks yra, kur mes vis tiek kai kuriuose vietose suprantam, galbūt kažkam bus ir okei, bet mes irgi turėtume apie tai pasitarę, kad nebūtų ten tų tokių, bet aš galvau, kad tau nieko to, kad tai aš čia tik paflirtavau, ten 5, tai ten prie o kodėl man tai turėtų būti okei, nes neklausimai, bet tu niekad nesakei, kad tau nepatinka. Aš net negalvau, kad čia ant stalo padėtas tokias galimybės. Tai, va, čia šitai situacijai mes tiesiog, pasitarėm, ne? Nes gali būti, kad vienas yra sugalvos kažką, tai kitas yra sugalvos kažką ir mums tada tie planai kažkaip tai kertasi. Bet mes turim pasitarti. Ir ten vėlgi tada, kuris nusileis, kuris sakys, gerai, okei, ten nežinau, nori važiuoti čia ar nori važiuoti čia. ten vieno pusę vieni draugai sako, važiuojam čia, kiti sako, važiuojam čia. Ir tada tipo, tai kaip čia nuspręsim? O kaip tokį kompromisą išspręsti? Tai turbūt, kad reikia pasitarti, tai vėlgi vienai ar kitaip, kad nuo būdų liktų patenkinti. Tai jeigu mes vieną kartą pasirenkam vieno draugus, tai kitą kartą pasirinksim kito draugus. Nu, kaip ir galim tokį pasiskirsti. Šitas dažnai būna porose, kai ateina šventės. Taip. Šios kalėdos. Taip. Ir per kūčias važiuosim pas tavo šeimą ar pas mano šeimą. Taip. Nes ir ta šeima norėtų, kad pas jos atvažiuotų. Tai vat, tai čia yra tas dalykas, kad mes tada tariamės, kokį variantą galim padaryti ir kaip. Ir čia yra viskas su to ir ok. Aišku, yra ta kita dalis, kur jeigu aš atvažiuoju pas tą šeimą ir ten laik yra negatyvas ir dar kažkaip į mane nukreiptas, jeigu ten kažkas klausinėja, tai tu jau susiradai geresnį darbą. O tai mano tai duktė yra... O tu tai jau namus ten sutvarkiai? Ar jo. Tau vis dar reikia meistrus samdyti? Jo, ar ten, mano duktė, tai, čia, jai tai turi būti labai toks geras vyras, jis nusipelnus ten. Arba moteriai ten sako, tu su savo nagais bent indus gali išsiplauti. Jo, kur randa toks tro, aš atvažiuoju kaip ir šventės, ar jūsų aplankyti ir tada susilaukiu nemalonių komentarų. O kaip tai ištransliuoti partneriui ir apie tai pasakyti taip, kad neįžeisti ir pasakyti, kad jautiesi nemaloniai, galbūt partneris net to negirdi, nes jis pripratęs, kaip ir sakei, tokioje šeimoje gyventi. Ir jisai tai matė, kai mama iš tėvo taip gal šaipėsi ar taip, nežinau, taip patiliukais tyčiodavosi, ne, kritikavo jį taip. Ir jam tai yra normalu ir jis net nepastebi, kad iš jo partneris ar iš jos partnerio ten šaipomas ir kritikuojama. Kaip pasakyti taip, kad tai net virstų konfliktu? Tai čia sudėtinga, kad nevirstų konfliktu, nes tai gali virsti arba nevirsti, čia labai priklausys nuo situacijos, bet ką turim atsiminti, tai yra, kad kito žmogaus jausmai ir emocijos yra visą laiką validžios, tai reiškia, kad jos yra tikros, jos nėra susigalvotos. Žmogus jausis visą laiką tikrai. Priežastis nebūtinai tikros yra. Mes aš galiu tiesiog ten, pavyzdžiui, pavydo, ne, aš blogai jaučiuosi, ne, ten aš, ten, nežinau, pavyduliauju kažkam, tai ten, nežinau, šeina ten žmona kažkur, tai ten aš pavyduliauju. Tačiau, tai mano tas jausmas yra kaip ir legalus. Bet priežastis, tai kodėl aš čia pavyduliauju? Tai niekada nieko nebuvo, kodėl aš turėčiau pavyduliauti. Tai va čia šitoje situacijoje, jeigu kažkuris vienas iš poros nesijaučia gerai partnerio giminėje, nes jaučiasi kažkaip tai ten nemaloniai, tai jis tiesiog ir turim suvokti, kad jis jaučiasi nemaloniai. Ir jis gali kitaip ten interpretuoti galbūt tą situaciją, bet jis jaučiasi nemaloniai, nes tai yra legalu taip jaustis. Ir tą mes turime priimti, kad jis taip gali jaustis. Ir va tada, kai mes tą priimam, tai tada apie tai kalbėtis nebėra taip ir sunku. Nes tiesiog aš nemaloniai jaučiuosi, nes ten atvažiuoju ir vėlgi tas faktas, kad kažkokių argumentų galbūt reikia. Tai nėra taip, kad, aš nenoriu važiuoti. Kodėl? Nes nepatinka man. Ir tada kaip, o kodėl nepatinka? Nes tiesiog. Ir va čia yra sudėtinga, nes tada tas partneris, kuris nori kartu vežtis, jam yra ne gal aišku, kodėl. Dėl to reikėtų atvirai sakyti. Aš nesijaučiu gerai ir tada, kartu galima gal kartais netgi išsiaiškinti, gal net ir pasikeis požiūris, kad galbūt, ten nieks į tave nežiūri tai blogai, tiesiog, kad tau gal tai atrodo ir galbūt tas kažkoks tai pasakė, vėl galbūt tai yra iš įpročio visi taip sako, net negalvoja, kad čia kažką neįgimo sako. Be abejo, kai kada yra, ten tokios, čia tokios remarkos pasakymus, kur nėra ten iš įpročio, ten tiesiog yra kažkoks prasprūsta, noras įgelt, taip pat atrodo netiesiogiai. Tai va, toje situacijose mes turim priimti, kad ne, aš neturiu kentėti ten. Tiesiog, kodėl man reikia atvažiuoti kažkur, kur aš norėčiau maloniai praleisti laiką ir dar aš turiu kentėti, nes kažkaip įtampa yra, ten kiti kažkaip pyksasi. Vėlgi tas toks, kur atvažiuoju ten prie stalo pyksasi. Pastovi. Taip, kam? Jeigu tu nori, važiuok. Ir čia nėra tos tokios nepagarbos, tiesiog aš neturiu kentėti ten, kodėl aš turėčiau tą daryti. Tai čia turbūt tas pasliečia ir draugų kompanijas, kai būna skirtingos kompanijos poroje. Palietei pavydą. Tai pavydas turbūt galima būtų sakyti su kontroliavimo, ne? Tai vienas iš toksiškų tokių bruožų. Kiek yra to pavydo per daug, nes aš dabar iš karto sumodeliavau situaciją, tarkim, jeigu grįžtume prie to pačio išėjimo su draugais, įspėjo, viskas gerai, eisiu su draugais, Na ir ten antra pusė vis dėlto liko namie, nieko pati nesusiplanavo ir sėdi namie, o vat mergina išėjo su draugiam, nežinau, ten į klubą šokti ir pasakė, grįšiu 12. Nu ir vyrukas sėdė ir dažniausiai vyrukai, aš nežinau, bent jau aš, mano rate, aš girdžiu kartais taip daro ir perteklis yra tos, žinai, tų žinučių, nu, jau 10 rašo, nu, tai kaip sekasi, žinai, po to 11, nu, tai ką veikėt. Ir, žinai, tas toksai, tas pavydas išreiškiamas per tą tokią kontrolę, kai mergina atsipalaiduoti negali. Jinai išėjo su draugiam, taigi tu supranti, išėjau su draugiam. Taip. Ir tu mane kontroliuoji kas valandą, ką aš veikiu. Gali tą patį daryti ir, aišku, mergina su vyru, ne? Jau. Tai kiek tos kontrolės yra per daug? Šitame etape sustokim. Tai dabar, jo, aš išplėsiu biškai, ne? Nes čia, kad neatrodytų viskas labai juoda balta. Nes nėra taip viskas juoda baltai. Visų pirma, žmogus, kuris pavyduliauja, jisai kažkaip tai dėl to jaučiasi. Dažnai tai yra, dažnesniais atvejais tai yra tiesiog nesaugumas. Tai žmogus nesijaučia saugiai. Jis vat nesijaučia saugiai, jam gal irgi yra savivertės kažkoks klausimas prastesnis toksai, kur vat, nu, vat, o ką jeigu ten kas nors geresnis už mane? Vat čia ir atsiranda toks, o ką jeigu ten bus kažkas geresnis už mane ir vat ją nukabins. Ir tada atsiranda vat tas noras užbėgti įvyksiams už akių ir tipo tada atsiranda toks vat manimas sukontroliuoti. Kažkaip aš lygtais jeigu kontroliuosiu, tai vat, nu, vat kažkaip tai užbėgsiu. Arba aš jeigu neleisiu jie eiti į klubą, tai tada viskas bus gerai. Ir ten tada pasakymas, kad nu jo, vedusi moteris neturėtų į klubą, nes kodėl jinai ten eina, nes čia tipo, ką čia reiškia, tai jinai tegu eina tiesiog į kavinę pasidėti su draugiam, tipo, o kodėl negali tipo, pašokti, nes jie, vyrai kartais prisimint, tipo, jo, kai mes eidom į klubą, mes tik tai eidom mergų. Tipo, mums ten tipo, pašnekėt, pašokti. Bet tai dažniausiai yra taip, kad kai merginos eina ten didelę kompaniją, tai jos eina ne vaikinų. Tai va. Jos eina pabūt kartu. Taip, pašokti, pabendrauti, ten kiek ten įmanoma per tą garsą pabendrauti, bet jos realiai tai ten jos jau pabendravo prieš tai, tada jos eina šokti, nes jom tai yra vat, svarbu. Toks yra, vat, nu, taip. Plus gal irgi yra kartais ten, kad ir pažiūrėtų jas kažkas, tai, ne, kad jos pasijaustų ten gračios ir fain. Tai neturi būti problema. Nes tai čia gal tokio. Vyrų problema, kad jie sprendžia pagal save, nes vyrai taip. Dažniausiai eina į klubą su hebrantais. Tai va, tai aišku, kabint. Ir jie iš karto galvoja, kad ir merginos tą patį daro. Nu, vieni gal aišku kabint, kiti galbūt nebūtinai, gal jie irgi nori pašokti, arba jie tiesiog nori pažiūrėti į aplinką ir galvoti, ar čia mane dar kas nors pažiūrės. Pafotografuot. Jo, čia, jo, jei mane pažiūrės kas nors, čia, mano dar čia, kaip sakant, nu... Aš čia dar rinkoje ar jau neberinkoje, ne? Gali būti ir iš tos dalies. Bet faktas, kad visiems sukelia tą tokį dažniausią nesaugumą. Čia yra ta dažniausia dalis. Ir be abejo yra kitų žmonių, kurie kontroliuoja, nes jie labai savinasi. Tai yra mano. Net negali žiūrėti ją kažkas kitas. Čia niekur neis, nes ten nueis dar kažką pažiūrės, čia jokių... Ten jau yra, čia yra jau toksinis variantas. Čia yra toksinis santykis, kuriame tas toksai kontrolė, kur jau yra ten po to baudžiama už tai, kad buvo išėjus. Tada ten kažkoks nekalbanė, ten kažkokie priekaištavimai, rėkimai. Čia kur tas toks, kur parašo dar, tai čia dar džiaugtis reikia, kad tik tai parašo, kad ten po to grįžta. Nu, aišku, ten priekaištas atsirasti po, sakyt, 2 grįžai, ten 1:30 ar ten 1:00, nu, tipo, nu, nu, ką mums padaryti, jeigu man buvo linksma ir gera. Bet vis laik ir scenarius galvoje, kad ne, nu tikriausiai nei kažką kitą susiras. Ir tada labai yra sunku su tuo išbūti, kad aš nepasitikiu savim, kad jinai čia kažką susiras. Nes yra tas toks nepasitikėjimas tada ir partnerė, kad vat, nu atsiras kažkas. Ir kodėl? Nes kažkada taip kažkam yra buvę. Kad kažkas buvo santykiai ir va staiga ten kažkur kažkas kažką nusikabino ir staiga išyra santykis. Ir va čia yra labai prastai, bet jeigu santykiui lemtai širti, tai jis ir iširs. Ir ten neužbėgsi tam už akių, nu ten draus nedraudės. Kuo labiau drausi, tuo daugiau partneris norės išeiti, kuo jam bus sunkiau būti tam santykiui, nes labai per daug kontrolės jaus. Ir ten geriausia būtų pasitikėti. Ir tada, jeigu kažkas tai kažkur kažką padaro, tokio, kur neatleidžiama, tai tada ir kalbamasi apie tai, kad jau viskas. Nes tam neužbėgsiu už akių. Jeigu ne klube, tai darbe. Tarsi, jeigu bus tam pretekstas, bet turi būti ir iš partnerio tam pretekstas. Nėra taip, kad ateis kažkas kitas ir nusikabins. Nu, bet jeigu, tipo, gali eiti kas nori prie to žmogaus, sakys ne. Ir jam mus nesunku pasakyti, ne. Tai tik kas nori gali eiti ir koks skirtumas. Kabink, nekabinės, vis tiek neišeis. Tai va čia yra daugiau tas toks įsivaizdavimas. Bet sakau, yra kita pusė, kur yra kontroliavimas toks jau, kur ten ir su baudimu tada atsiranda tokio emocinių, kur tipo, tai aš dabar, kaip čia kažkas pasako tą tokį baudimą, tai jeigu va, tu buvai dabar vakarėlėje, tai aš dabar eisiu. Kitą dieną aš eisiu, o tu tada niekur neik. Tu dabar sėdėk. Jo, dar tu sėdėk. Nes aš sėdėjau, tu sėdėk. Nu, ir tas, va, čia jau yra, nu, irgi kažkokia nesąmonė. Ta prasme, čia jau ir kažkoks, kam taip daryti? Tipo. Nu, tai čia reikia nubaus, va, taip. Toks draugo, ką tu čia bausi? Tai čia vaikų darželis, ar čia, ta prasme, čia jūs dviejų suaugusių žmonių pilnavertis santykis. O jeigu mes, va, jau išsianalizavom ir esam tam toksiškam santykiui. Jau matome, kad esam toksiškam santykiui. Kaip vis dėlto nutraukti tą ciklą ir pakeisti, arba bent jau pradėti eiti link santykių, kurie būtų palaikantys, sveiki? Tai visų pirma, reikia suvokti, kad daugumą atvejų labai sunku išeiti iš. Tikrai daug atvejų sunku šiaip. Procentas dažniausiai ir skiriasi visi iš karto, ne, taip? Nu, aišku, ir tai sunkiai skiriasi. Jo, nors mes, nu, žinom, kad tas skirybos statistika ganėtinai didelė yra, bet jų geriau gal įsiskirsi, negu būti tokiame santyke. Tik tai, kad čia yra tas, kad jeigu aš esu tame toksiškam santykyje, tai tikriausiai, kad jau vaikystėje kažkur panašiai buvau. Ir aš patekau į, nu, nes yra ten tų pasakojų. Šiaip turbūt, kad toks nesvos nešabloniškas pasakojus. Aš skaičiau kaip tik vat straipsnį vieną dalinimąsi. Moteris, kur sako, tai jo, tai aš vat turėjau vat ten vyrą ir buvo, nu jis nebuvo toksiškas. Nu bet man kažko trūko. Ir po to, kai paaiškėjo, trūko iš tikrųjų to toksiškumo. Nes vaikystėje buvo toksiški santykiai su tėvais. Tėvai buvo, vat tie elgesi turėjo toksinį. Ir reikėjo to toksiško santykio tada ir partnerystėje. Nes ten turėjo vyrą, vaikų, bet kažko trūko. Nebuvo traukos. Ir va tas kartais žmonės painioja trauką su meile. Iš tikrųjų, kartais yra trauka, labai traukia. Ir tai gali būti, kad jeigu yra 10 iš 10 trauka, labai dažnu atveju, ten bus ne visai geras santykis. Tarsime, kad tai bus kaip tik, kodėl labai taip stipriai. Ypatingai, jeigu žmogus atėjo iš jų disfunkcinės šeimos. 10 iš 10 bus dažniausiai santykis toksiškas. Nes aš atinu ten, jaučiuosi kaip namuose. Man atrodo, kad va čia ir dėl to trauka yra tokia, dėl to tas blogas vaikinas ar ten bloga mergina man tai traukia. Su moterim biškai kitaip, nes jūs nėra blogos moteris. Vis kartais turi tam tikrų bruožų elgesio, kur atrodo, vat, kaip mama mano gal elgesi. Ir vat, jeigu mano mama buvo toksiška, tai man ta mergina ir kažkaip, kodėl mane taip traukia, kažkai taip yra, ir traukia, ir pato babūni ir, ai, va dėl ko, supratau. Ir sunku išeiti, nes, kodėl sunku išeiti, nes yra trauka didelė, logiškai supranti, kad, netinkam, gal nereikia čia būti, bet trauka yra didelė. O žmonės yra prisižiūrėję tų visų romantiškų filmų ir šiaip yra va, tas Allen de Botton toksai, filosofas, School of Life yra jo darinys visas. Ir jis yra pasakęs, kad romantizmo laikotarpis sugadino žmonių suvokimą, kas yra meilė. Nes jie priėmė tai kaip įsimylėjimą. Ir va, tą tokį vienintelis būdas žinoti, kad aš myliu, tai yra trauka. O mes po to, kai vat, pamatom tuos visus santykius įdingus, pasirodo, kad trauka buvo kaip tik, kuo didesnė trauka, tuo kai kuriais atvejais ten tas santykis žalingesnis. Bet be abejo, kad pasimato po kelių mėnesių, nes pirmi mėnesiai būna įsimylėjimas, ten rožiniai akiniai, nieko nesimato. Po kelių mėnesių prasideda matytis jau aiškiau, tai visos raudonos vėliavos. Ir aš kažkur skaičiau įdomią tokią mintį. Sako, jūs visą laiką santykių pradžioje, kuomet susitikinėjat, pykitės, spręskite konfliktus, nežinau, bandykite kuo daugiau išspausti vienas iš kito to negatyvo, kad pamatyti, kokie jūs esate iš tikrųjų, nes kai susituoksite ir pradėsite gyventi kartu, tai tada jau patirsite tik geras akimirkas, nes dažniausiai žmonės pradžioje vienas kitą meluoja, pataikauja, vaidina, viską daro labai labai gražiai, bet kai tada pradeda gyventi kartu arba susitokia, atsiskleidžia visą tikrovę ir tada gaunasi labai ilgi ir nesmagus metai. Jo, bet čia yra teisingai būti savimi iš dalies. Būti savimi nuo pirmo, nes dažniausiai mes norėtume, kad mane mylėtų tokį, koks aš esu, o ne tokį, kokį mane įsivaizduoja. Ir, o toks, kokį mane įsivaizduoja, aš galiu pateikti, bet tai nebus pastovu, nes neišlaikysiu, ten, žinai, visą laiką būti ten, nežinau, tokiu ten geriausiai savo formai. Jeigu aš vaidinsiu tą formą, jinai nebus tokia, kaip čia, išsilaikys tokį. Bet tu kaip ir sakei, taip neromantiškai skamba, kad santykių pradžioje, pasimatymų metu čia pyktis, aiškintis, viską išsiaiškinti, kas patinka, kas nepatinka, nes čia reikia viskas, kad būtų faina, romantiška, kai filmuose rodo. Tai va, yra ta dalis, kad vis dėlto mes susigadinę tą visą romantiškumą, bet be abejo, visi nori tos romantikos ir suvokia. Aišku, kai biški supranta daugiau apie santykius, tai jam dingsta tą romantiką. Jie tada priima tą tikrą ryšį kaip geriausią romantiką. Nes romantika tai yra visa, kas vyksta. Gėlės ten, kažkokios tai restoranai. Bet tikroji romantika yra tiesiog žmogus, kuris yra šalia, kuris gali tave palaikyti. Ir tu gali jį atsiremti, kai reikia, gali paliūdėti, jis tave palaiko, kai ten tau sekasi, jis tau padeda, kai tau nesiseka. Tai yra ta meilė. Ir tu rūpės tas žmogus tiesiog. Tai grįžtam prie to, kaip iš to santykių išeiti. Nes čia yra vienas dalykas, kas sunku išeiti. Nes... Ne išeiti, o kaip pabandyti tą ciklą nutraukti ir pakeisti santykių kryptį, kad jinai taptų jau nebetoksiška, o saugi ir sveika. Tai čia jau kai išeini iš santykių. Nes pačiam santykyje bus momentų, kai galima tą pakeis, o bus, kai negalima pakeis. Ir čia niekas negali pasakyti. Koks yra momentas, kada galima? Kada vat, dar yra ta riba, kad gal kažką įmanoma pakeisti? Tai jeigu partneris, kuris tuo metu elgiasi toksiškai, sutinka, kad reikia kažką keisti. Aha, okay. Tada galima. Jeigu nesutinka... Tada, jeigu man labai traukia ir aš labai noriu, bet suprantu, kad tas santykis jau yra ne okei, tai tada aš galiu suvokti vėl, bet tai nėra lengva, nes aš vienas galimai to nepadarysiu. Man reikia tada pagalbos iš specialistų, nes mane kažkas turi palaikyti ir padėti ugdyti savivertę. Bet aš turiu suvokti, toks elgesys netinkamas ir aš turėsiu per kažkokius tai ten sunkumus pereiti tam, kad užsitikrinčiau savo tą elgesį, koks man tinka. Tai iš tikrųjų, sakau, man taip netinka. Man netinka, kad tu mane kritikuoji. Aš nenoriu, aš nenoriu būti tada su tavim. Ir jeigu tu taip darysi, aš nematau santykio ten kažko. Tai čia atsargiai, kad tai nebūtų kaip manipuliacija kažkokia, tai kur aš pagazdinsiu ir tada kažkas pasikeis. Na, čia jau kaip skamba irgi vienas iš toksiškų bruožų, ne, manipuliavimas. Taip, tai turi būti, jeigu man, jeigu tai kartosis ir tai yra jau, vadinkim, jau tikrai jau aš kitaip nedarysiu, jeigu tai bus, tai aš tada skirsiuosi, tiesiog. Bet tai yra tas, kad aš tikrai taip darysiu. Bet kas yra su toksiškai santykis, kad žmogus, jisai moka būti fainu. Dažniausiai. Ir jisai sakys, jo, viskas gerai, tai aš pasikeisiu ir viskas bus tvarkoj. Tai jeigu tas pasikeitimas yra tik tai žodžiuose, tai tada kaip ir reikia po kažkiek laiko. O kiek reikia laiko duoti? Kad tai būtų ne tik žodžiuose, bet veiksmuose. Bet kiekvienam savo. Tausme, vėlgi faktas, kad žmogus nesikeičia taip greitai. Bet jis tam tikrus dalykus gali susilaikyti nuo kritikavimo. Jis gali sustoti, nesakyti kažko tai. Jis gali pradėti sakyti, bet tada sustoti, nesakyti to. Jis gali kažkaip kitaip elgtis šitose situacijose. Laikas toks yra labai reliatyvus. Jis kam gali prieikti labai daug laiko ir tikriausiai galbūt net netame santykyje reikės, kol jis tai pasikeis, o kas niekada nepasikeis. Nes ten yra arba narcisizmo viršūnė, arba tai yra psichopatinis elgesys. Tai tas dalykas. Nes santykyje kai kada tik tai galim pakeisti. Bet tam reikės labai, žmogaus, kuris patiria tas toksiškus santykius, kad jisai suvoktų, kad pats irgi daro tam įtaką. O kaip suprasti, kad tu pats esi toksiškas santykiai? Nes greičiausiai jie to nesupranta. Supranta? Tai jie tiesiog nelaiko to toksiškų santykių. Jie tiesiog laiko, kad tai yra natūralu. Jie supranta, kad jie negerai daro. Jie supranta, kad jie mato, kad kitas žmogus verkia. Čia isterikuoja. Kiek tu gali būti, aklas tam, kad matyti, kad žmogus po tavo elgesio ten apsišaroja. Ir jeigu toks, tai tada faktas, kad jau nuo tokio žmogaus reikia tikrai eiti, nes neturi empatijos. Ir jisai nebūtinai, kad išmokstas empatijos. Tai tada reikia tikrai jau eiti, trauktis. Nes, ne okei. Yra kai kurie žmonės, kurie, va čia vėlgi, tai nėra tas bruožas, kuris pagrindinis, bet yra žmonės, kurie nežino, kaip elgtis, kai partneris verkia. Jie suakmenėja. Jie tokie sustingsta, jie nežino, ką padaryti, nežino, kad apsikabint galima, kad jiem labai sunku būti pažeidžiamams ir jie tada jiem neišeina. Bet jie nebūtinai yra toksiški tojose situacijose. Tiesiog, vėliau gali prieiti, kai nusiramina, ten sakyti, kad, aš čia kažkaip mačiau, bet aš nežinau, ką padaryti, aš nežinau, kaip čia reaguoti, man atrodo, kad aš sustingau ir man neišėjo nieko ten tau padaryti. Šiaip realiai, užtenka kartais tiesiog apkabinti, jeigu žmogus verkia, jį reikia apkabinti. Jeigu neapkabinin, tai pats kaltas. Čia šitoj situacijai. O kaip išeiti iš to, pavyzdžiui, buvai toksiškose santykiuose, patyrei tą emocinį smurtą, vienokį ir kitokį, ane? Ir kas matoma būna, kad žmonės, kurie tai patiria, jie po to kaip ir nelabai tiki to artumu, jie to neprisileidžia. Tarkim, sutinka jie kitą žmogų. Ir tas žmogus nuoširdžiai rodo dėmesį, ten rūpinasi, skambina, rašo žinutes, bando kviesti susitikti. Bet tas žmogus, kuris išėjo iš toksiškų santykių, jisai jau viską žiūri su tokiu, nepasitikėjimu, jau tikrinimu. Ir negali prisileisti minties, kad kažkas jį gali mylėti, kažkas gali jam nuoširdžiai rodyti tą dėmesį, kad kažkas nuoširdžiai gali tikrai tiek to dėmesio rodyti, nuoširdžiai kviesti į kažkur tai ir panašiai. Kaip persilaužti ir pagaliau patikėti, kad yra kažkas tai, kas tikrai nuoširdžiai rodo jam dėmesį ir nori būti su juo. Nes šitoj vietoj ir iš tikrųjų dažnai nesusigroja tie santykiai, nes atrodo tam kelyje sutinki, bet vis kažkas tai ne taip. Ne, čia greičiausiai kažkas pakasta, čia kažkas net netikra. Kvesionuoja. Mes kaip taisyklė tikriausiai, kad ne vienas žmogus galės komentaruose parašyti, kiek iš tikrųjų išbandė santykių, kur jie galvoja, kad šitas santykis yra geras, bet jie vėl atsidūrė toksiškas santykius. Kad dažnai žmonės pagauna vėl tos pačius žmonės. Vėl tokio pačio tipo žmonės. Nors jau galvoja, kad ne. Nes žmogus, jeigu tai yra, pavyzdžiui, narcizas, jis gali būti nuostabus, jis charizmatiškas labai, atrodo, fainai, jis moka pateikti viską apie save, moka elgtis labai gražiai. O po to jau prasideda problemos. Prasideda visokie ten gaslaitinimai, ten, tipo, tu taip sakei, bet ne, aš tikrųjų, tu kitaip sakei. Tokių visokių nesąmonių. Tai čia yra sudėtinga pamatyti tą. Bet pirmas momentas tai yra suvokti vėlgi, kas su manimi buvo, kodėl aš buvau tame santyki. Ir tam tikriausiai reikės specialisto pagalbos. Tai yra, kad pažinti save ir daug daryti tik tai dėl savęs. Tai yra atgauti tą tokį, kad aš galiu daryti dėl savęs. Nes šiaip toks nesusantykis būna tas, kad žmonės pradeda nebedaryti dėl savęs kažko. Nes jie, jeigu kažką daro, tai gauna visokius savanaudės, ten egoistas ir dar kažką, nors tipo, kaip ir nieko ten blogo nepadaro. Bet jie tiesiog pradeda nebesistengti dėl savęs kažką daryti. Nebetiki, depresija visai neretas variantas būna tose santykiuose. Ir tada reikia laiko. Tas laikas yra relatyvus vėlgi, kiek reikės iki kito santykio, kad praeitų. Nes žmogus turi atsigauti, jis turi suprasti, kokie vertė iš tikrųjų. Ir tai gali užtrukti. Tai ar turi tai sąsąją, kiek tu buvai draugystė ir kiek to laiko reikia po to? Nebūtinai. Tai tiesiog priklauso. Gali būti 3 mėnesių kažkokie tai santykiai, bet žiauriai emociškai toksiški ir gali reikėti po jų metų pusantrų atsigauti. Taip, gali. Nes tiesiog labai stipriai buvo paveikti žmogus. Nėra to. Ir kiekvienas žmogus yra skirtingas. Tai vienam po tokio santykio praeis ten savaitę, jisai bus atsigavęs, kitam reikės metų, kad jisai vėl atsigavo. Tai labai skirtingai žmonės, nes viskas susijęs su tuo, kaip jau buvo, kokia buvo patirtis, kiek jie metų yra, kokia branda yra, kokia buvo vaikystė ir taip toliau. Daug dedamų yra. Tai tas laikas yra toks relatyvus. Tai bijot laiko nereikia. Nes ne. Aš girdžiu, kad skuba, jau aš čia ilgai, jau aš čia 2 metus vienas, ar ten viena, jau gal reikia pradėti kažką tai ieškoti. Toks lyg ir skubėjimas, savęs kaltinimas, kad jau tu čia per ilgai vienas. Nes čia tuoj priprasiu būti vienas. priprantama, šiaip vis tiek daug lengviau yra būti vienam negu dviese, tai čia faktas yra, kad dviese jau reikia taikytis vienas prie kito ir yra bendros taisyklės, yra bendros buities priemonės, tai kažkaip gyventi kartu. Bet tas laikas yra toks, kad mes galim pabandyti, pažiūrėti. Jis yra taip, kad žmonės vėlgi po tų santykių vėl tikisi, kad ras vieną iš vieno. Tipo, vat aš jau kitą susitiksiu. Iš karto. Tai vat tas bus jau, bet kodėl, bet mes turim nueiti, pabandyti. Visų pirma, pamatyti, kaip aš jaučiuosi, kaip aš elgiuosi, ir aš vėl negrįžtu į tą patį elgesio modelį, kurį turėjau tuose santykiuose, iš kurių išėjau. Nes jeigu aš vėl grįžtu į tą, tai vėl ten noras būti prastesniu, noras pataikauti, noras ten nusileisti, nereiškimas savo nuomonės, tipo, kur einam, tai man visur bus gerai. Arba ten pamatymas, kad kažkaip nepatinka, kaip bendrauja, arba kaip kažką tai daro ir to nepasakymas. Nutyli. Tai tas lygis, kad vėl grįžtai tą patį. Tai kad, reikia augintis tą savo savivertę, nes tikrai toksiškose santykiuose jinai labai nukrenta stipriai, nes žmogus kartais pradeda tikėti jau tuo, kad aš esu nepilnavertis, nevykėlis, su manim nieko nebus, manęs niekas nemylės. Čia yra labai dažnas toks, nes tikrai sunkiuose toksiniuose santykiuose labai dažnai yra kartuotis, niekas daugiau taip nemylės. Toks turiu, atrodo, bet palauk. Tu esi niekas be manęs. Taip, čia turiu, bet palauk, tai kaip čia man nuo to geriau jaustis? Nes kad tu mane myli, bet žinau, čia tokias meilės aš noriu. Bet žmogus patiki, nes jam yra sunku. Ta savivertė, kai nukrenta, jisai netiki, kad kažkur gali būti geriau. Tada, kai išeina iš tų santykių, jau kažkokiu būdu ten po daug metų kartais žmonėm trunka. Kartais trunka keli metai, kol jie nuo to, kai jie suprato, kad yra tokiam santykiai. Iki tol, kol jie išėjo, prieki kelių metų. Nes tiesiog yra toks sunkus laikas. Po to jau yra savivertės kelimo klausimas. Taip. Ar galėtum papasakot ką nors apie savivertę, nes žmonės girdi tą terminą savivertė, bet kokie yra galbūt pagrindiniai savivertės bruožai, kuriuos reiktų po tokių santykių, kaip sakant, atstatyti? Kas tai turėtų būti, kad jau galėtume sakyti, kad savivertė atstatyta, jau aš stoviu ant kojų ir aš jau dabar galiu eiti kitus santykius? Tai savivertė yra skirtingi negu pasitikėjimas savimi. Tai čia vėlgi reikia tą atskirti, kad nebūtų tai sinonimai, nes pasitikėjimas savimi tai yra apie tam tikrą labai specifišką kažkokį tai savo ar gebėjimą, ar kompetenciją. Tai yra, aš galiu pasitikėti savimi ten, nežinau, ruoždamas maistą, bet nepasitikėti savimi ten, nežinau, demonstruodamas madas, kaip toks pavyzdys, ne? Kažkas atvirkščiai. O savivertė yra jau toks kaip ir bendras toks jausmas. Tai yra, aš jaučiuosi, kad esu vertas būti šitame pasaulyje. Tai čia yra globalus. Bet tada, kai su santykiais, tai aš jaučiuosi vertas, kad mane gerbtų santykiai. Aš jaučiuosi vertas, kad santykis, man tas žmogus patiktų. Aš jaučiuosi vertas, kad tas žmogus su manim elgtųsi lygiai vertiškai. Čia yra tas, aš jaučiuosi vertas uždirbti pinigų. Aš jaučiuosi vertas turėti draugų. Nes yra, kai žmogus klausia ir prieina į tokį gilesnį, dažnai taip pradeda jausti, kad aš nevertas uždirbti pinigų, aš nevertas turėti kažkokią specialybę, aš nevertas turėti kažkokius draugus ar santykius. Jie tokį pajaučia kažkoks, tai yra kaip bendrinės toks jausmas, kad sustabdo. Pavyzdžiui, kai kažkas sako, čia pradėsiu naujo projektą. Ir jis galvoja, pradėsiu naujo projektą. Pradžioje, ten viskas, faina, viskas pradėsiu naujo projektą. Ir jis tik tai dar projektą. Ir po to toks kažkaip atsiranda sabotavimas, kažkoks nenoras daryti, kažkaip tai bandymas apeiti, nedaryti ir nutraukia tada projektą. Ir kodėl? Aš nesijaučiau vertas, kad šitą projektą padaryčiau. Aš nemanau, kad aš toks geras, kad galėčiau jį daryti. Tai va čia yra toks, kur nėra jokių argumentų, kodėl žmogus negalėtų to daryti, lieka tik tai jausmas kažkoks. Kad aš sakyčiau, dažnai tą gali matyti vyrukose, kurie sako, ką jau ten ta pana į mane žiūrės. Jo, šito irgi situacija yra tas toks. Tai su kokiam ten buvo, ką aš jau kabinsiu. Bet čia irgi yra savivertė, nes savivertės tas momentas yra, aš jaučiuosi okei su savim. irgi tai, kad aš turiu pliusų, aš turiu minusų ir viskas yra su tuo gerai. Sme, ten aš gal netoks gražus, so what, aš esu toks, koks aš esu. Ir visai, negražus, pagal kokį standartą negražus. Kam gražus, kam ne. Taip, ir ten arba aš ten, o, aš čia nesportuoju, tai čia, nu, va, jie jinai tik tai su sportuojančiais buvo, tai čia viskas. Gal iš tikrųjų, jinai turi savo vertybę, kad tipo, man vertybė yra sportas, sveikata ir tada aš noriu, kad mano šeimoje būtų partneris, kuris sportuos. Ir tada vienas, o aš tai pradėsiu dabar sportuoti, nes man reikia ir tipo, pasportuos tam, kad pakabinti, tai pakabins. Tai ne apie jį. Jo, jam, jis gal nenori taip sportuoti, gal jis dar jam gal nedėjo, kad sportas ir lygus sveikata ir jis tiesiog, čia koks skirtumas. Tai va, bandymas būti ne tokiu, kokiu esi. Jeigu, pavyzdžiui, man taip yra buvę, kai bendravau su mergina ir man sako, man, pavyzdžiui, ten sportas, tai aš į salę nueinu ir aš mėgstu čiuožinėti. Ir viskas. Aš net, žinai, jau man tiek turi visokių traumų, visko, kad aš jau net nebandau kažko naujo, nes aš žinau, aš jau saugiai jaučiuosi, aš nenoriu bandyti, nes aš žinau, kad aš esu fanatikas ir jeigu aš užsikabinsiu, tai aš jau bandysiu taip, kad aš bandysiu ten padaryti vėl geriausiai ir aš susitraumuosiu. Ir man sako, einam, ten pabandysim ant tų vandens lentų. Sakau, nenoriu. Man gerai. Ir mane taip, žinai, spaudė. Ir aš dabar net per save filtruoju ir aš jaučiu, kaip mane tai atstūmė. Žinai, kaip ir nelyg mane spaudė ir tipo, bet tu pabandyk. Sakau, žiūrėk, ašgi tau nesakau, eit kartu su manim čia žinėt. Taip. Nori čia žinėti, tu sakai ne, tai ir gerai, aš kokie aš ir vienas galiu, ne, bet nenoriu aš. Ir tas spaudimas toksai, žinai, kai žmogus tave bando įtraukti į tai, ko tu nenori daryti, nes tai yra visiškai ne apie tave. Ir jeigu aš pasiduočiau, eičiau tai daryti, nenorėdamas, tai kiek tai galėtų tęstis? Neilgai. Gal net ir ilgai, gal viskas būtų okei, bet tai vėlgi klausimas, ar aš tą darau dėl savęs, aš tai darau tam, kad patikčiau kitam. Va čia yra labai tas, kad mes neturėtume... Pirmiausia, turim dėl savęs daryti. Dažniausiai jo. Tai vėlgi ten tai gerai, apie asmens higieną mes turim šiaip gal, nebūtinai. Kitas klausimas. Jo, nes kai kas gali sakyti, jo, tai aš man patinka, nesipraus, tai aš kodėl aš čia praus dėl jo ar jos. Ne, bet čia yra jau tie kiti tokie, atrodo, savime suprantami dalykai. Bet gal kažkam ir tinka. Viskas tvarkoja. Bet taip, mes ten kažkokie hobiai arba kažkokie užsiėmimai ar kažkas tai tokio, mes visi turim savo. Ir ten be abejo, kad kai kurie tikrai sugalvoja būdą ten, va, aš eisiu į sporto klubą ir ten yra su merginu. Tikrai, bet jau eisi tiesiog visam gyvenimui tada jau. Nes tai jeigu tu sutiksi merginą, kuri ten jau visą laiką leidžia laiką. Taip, tai jau reikės ir tau tada ten būti. Ar tikrai tu pasirengęs tam įsipareigoti visam gyvenimui? Nes po to, jeigu tu nebeisi, tai bus toksai kaip ir nusivylimas, kad taip, kaip čia dabar tu nesportuoji, jo, tai čia sportuosi, va čia sportavai ir čia dabar. Čia kaip irgi vienas iš toksiškų tokių dalykų yra melavimas, ne? Melas tai be abejo, įbats melas. Čia tai toks dar, čia klausimas, ar čia melas, nes tai aš gal tik atėjau, pasirodžiau, kad va sportuoju, čia pakabinau ir baigiau sportuoti. Kaip ir nežadėjau, kad sportuosi, bet kam tada reikėjo tą daryti? Sausio mėnesio naujokas. Čia metų tikslai. Pasakiau, kad darysi, bet nebūtinai man reikia. Tai taip, reikia daryti daug tam, kad aš jaučiuosi gerai, bet vėlgi priimti tą, kad, pavyzdžiui, kai kurie dalykai dėl sveikatis yra. Bet man tai turi tapti, kad čia yra mano. Čia taip, kaip partneriai pradeda vienas kitą ėsti dėl to, bet tu čia nevalgėk saldainių, nes čia žinai, čia kaip blogai cukrus ir taip. Gal daryk tiesiog savo pavyzdžių, tu nevalgėt saldainių, nevalgėt. Tai gal 5 metų tas žmogus irgi partneris nebevalgės saldainių, nes jam ten, pavyzdžiui, užkrėsiu tuo pavyzdžiu. Pavyzdžiui, mano žmona jaučiasi iš tikrųjų apgauta, nes mes, kai pradėjom draugauti, aš tada buvau kaip ir veganas. Tada aš pradėjau būti kaip ir labiau vegetaru. Jinai buvo vis laik vegetarė. O dabar aš taip ten buvau nuėjęs į salę ir taip tada pasako, tai čia tau reikia daugiau baltymų. Tai gerai, tai reiks valgyti mėsos. Ir aš davalgau mėsą ir sako, tu mane apgavai? Tai kaip čia dabar? Aš tu ištekėjau už vegetarų, dabar kas čia darosi? Ir tu bet aš kaip ir gal Nesakiau, kad visą gyvenimą toks būsiu, aš tiesiog, manau, tai buvo toks etapas ir jisai gal tas etapas vėl grįž, kai aš suvoksiu, kaip man čia, gauti tinkamą baltymų kiekį vien tik tai iš augalinės ar ten iš vegetarinės mitybos, kai jau man bus tada lengviau tą viską daryti. Tai bet, jis sako, ne, apgavai mane. Tai va, čia gali būti irgi tas toks, kur kažkas tai ryžtasi kažką tai daryti, tam, kad tik tai ten užmėgsti santykio, pato sakys, ai, bet aš nebenoriu taip daryti, man nepatinka. Tai geriau nedaryti, tiesiog ieškoti santykių, kuriame galiu jausis toks, koks esu, ir priims mane tada tokį, tada ieškoti žmogaus, kuris priims mane tokį. Ir vėlgi, tai kitas dalykas yra irgi, kad mes ieškom kartais, turim įsivaizdavimą, kad ten norim, kad kitas žmogus būtų kažkoks, tai ten labai ypatingas ir nuostabus, bet patys tai nelabai panašus į tokį ypatingą ir nuostabų. Tada tu palauk, jeigu mes susitinkam prie stalo, tas kitas žmogus deda ten savo trofėjus, kokį trofėjų tu pasidėsi? O ką tu padėsi? Aš noriu to žmogaus, jis taigi sako, žiūrėk, aš tiek trofėjų turiu, o ką tu? Čia dabar labai populiaru TikTok'e, Instagram'e tie reelsai, kur Amerikoje, Miami užkalbina poras arba merginas ir klausia, sako, tai ko jums reikia iš vyro? Jis turėtų uždirbti ten 7-ženklę sumą, jis turėtų būti ten 1,85 m, ta. Ir kitas klausimas, so what you bring to the table? Taip. O ką tu atneši prie stalo? Ir jinai tokia, tai ką, tai aš rūpestį. Žinai, tai labai gerai sakai, jo, kažkur tai turi būti lygybė. Tai iš esmės, prie ko mes priejome iš viso pokalbio, kad turi būti pagarba, turi būti lygybė, turi būti apie save daugiau ir nepiršimas savęs kitam žmogui. Tai reiškia, kad priimti tokį, koks jisai yra, ir tiesiog stengtis gyventi savo gyvenimus, kažkaip tai komunikuojant, bendraujant. Ir nebandyti piršti savo kažkokių tai idėjų, jeigu tas žmogus jų nenori. Taip, nes ypatingai, jeigu mes pradėsime kažkaip savo pasaulį užkrauti ant kito žmogaus, o jisai nenorės tą daryti, arba jisai sutiks tą daryti, nes, pavyzdžiui, ten vėlgi čia yra problema to, kad jie sutinka taip daryti, nes kažkurioje situacijai buvo taip, kad aš norėjau patikti ir aš pradėjau daryti taip, kaip manęs ten prašo, arba tikisi iš manęs. Bet aš pradėjau jausti nuoskaudą kažkokį tai, arba kažkokį pykti, kad aš turiu taip daryti, mane privertė taip daryti. Nors niekas manęs neprivertė. Aš pasirinkau taip daryti, nes norėjau patikti. O dabar aš kaip ir esu tojame, jau kaip ir viskas, įkliuvau ir dabar pats pykstu, kad man taip reikia daryti, nors, palau, bet niekas tas nevertė. Tu pats tai padarėjai tam, kad norėjai patikti. Tai tu norėk patikti, bet tiesiog būk toks, koks esi. Tai jeigu tau norisi ten sportuoti, sportuok. Jeigu tu nesinori, tai nesportuok. Tai, Dainiau, ką mes galime padaryti visi? Aš tokį paskutinį klausimą užsirašiau. Kad aplink mūsų kurtųsi labiau mylintis ir palaikantis pasaulis, kuriame rečiau atsirastų toksiški santykiai. Gerbti vienas kitą. Ir į tą pagarbą eina labai daug dalykų. Tai aiškas, kad tiesiog gerbti. Man šiaip patiko kažkada ta auksinė taisyklė. Tiesiog labai tai yra tokia, iš Biblijos, man atrodo, ta auksinė taisyklė yra elkis su kitais taip, kaip norėtum, kad su tavimi elgtųsi. Tai čia yra, jeigu į šitą sudėsim viską, tai ir bus taip. Ar aš noriu, kad su manim elgtųsi taip, kaip aš elgiuosi? Ne, nenoriu, tai tada aš nesielgiu. Ar aš noriu, kad su manim tai bendrautų? Ne, nenoriu, kad tai bendrautų. Ar noriu tokio pasaulio, kuriu savo elgesiu, savo darbą, ne, tokio nenoriu. Tai tada gal ir nebūtina, kad aš taip elgiuosi. Tai čia tas suvokimas, tik kad vėlgi, kai kam pasąmoningai norisi būti tame toksiškame santykyje, nes vienaip ar kitaip tiesiog jie dar nesupranta, kad tai yra tas saugumas nesaugume. Tai man taip pažįstama tas toksiškas santykis, aš jame lygtais noriu būti, bet suprantu, kad kaip jis ir negerai, bet mane labai traukia. Tai čia irgi domėtis daugiau, suprasti, kad taip neturi būti, kad aš turiu gerai jaustis, kad tas saugumas, kurį aš jaučiu tame santykiai, jis yra apgaulingas ir tai yra tiesiog namų ilgesys, kur tiesiog iš toksiškų namų atsinešiau. Ta labai svarbu savo užduotas klausimus, yra tikrai mano santykiai nepanašus į mano tėvų santykius, arba mano tėvų santykių su manimi, kad nebūtų tos tokios, irgi akiniai kitokios spalvos, jeigu aš nematau to. Jeigu aš sakysiu, čia galioja tas, kad elgtis su kitais taip, kaip su manimi elgtusi, tai galioja tiem, kurie toksiški yra. Bet mes kiekvienas karts nuo karto galim pasielgti negatyviai, net ir netyčia, nepagalvoja. Tai vat, mums irgi gali... Visi turime toksiškumo kažkiek, tai bet kokiu atveju, ne? Kažkokiuose negatyvių galbūt, bet gal negatyvių kartais savybių ar negatyvių elgesio, nes toksiškumas yra tyčinis darimas. Tai yra jau toks, mes turim netyčinį kartais. Tarsi mes tikrai galim pasielgti kažką netyčia, pakelt balsą, nes tiesiog... Klysti žmonės. Taip, ten kažkas atsitiko, pakelti balsą. Aišku, dėl smurto, tai aš nepritarčiau, toks jau, kad netyčia padariau, tai, taip, bet už tai reikės atsakyti. Tiesiog, už tai reikės atsakyti ir reikia priimti pasekmes, kad jeigu jau tai padarysiu, tai viskas. Realiai gali ir sugriūti mano gyvenimas. Nes jeigu policija, straipsnis, ten bus, nebus, baudžiaka, ta prasme, ar ten bus bauda, ar ten bus kažkoks tai kalėjimas, tai čia vėlgi priklausys nuo turbūt žalos lygio, bet kad tai bus pasekmės ir kad taip man tai gali būti pirmą kartą ir vienintelį kartą gyvenime, bet tam bus pasekmės ir aš turiu suvokti. Tai elkimės taip, kaip norėtume, kad su mumis elgtųsi ir labai gerai pagalvokime, ką sakome prieš sakant, kad po to netektų gailėtis. Taip. Ačiū, Dainiau, tau labai, kad atėjai pas mane į laidą. Aš tikiuosi ne paskutinį kartą, nes tuim turbūt galime paliesti labai labai daug įvairių temų ir man pačiam labai įdomu kalbėti įvairiom psichologiniam temam, kurios liečia mus visus, nes įsigilinti jas yra labai prasminga ir per tai ir mokomės patys, kas yra labai svarbu, jeigu norime vystyti gerus, brandžius santykius tiek poroje, tiek šeimoje, tiek su draugais. Tai ačiū dar kartą, ačiū visiems, kurie žiūrėjote, paspauskite like, prenumeruokite ir aišku parašykite komentarą, kas padės šiai laidai augti. Iki kito karto.